Jo, pasidalink. Vat, 3, 2, 1 ir mes jau eterį. Sveiki, gyvi. Sveiki, sveiki. Tai šiandienos tema bus tokia paprasta. Kažkaip pastarąją savaitę mačiau, kad visus ypatingai kabina ir krūva informacijos yra apie verslą internete, apie komerciją ir daug visokių visažinių, dabar visokių mokymų daro. Visokių... Jo, bet ta tema paprasta atrodo, bet jinai labai svarbi iš tikrųjų, ne? Taip, bet dabar daug tokio šudinos informacijos yra, tai mes turim prisimti atsakomybę ir pasikalbėti, kaip ten iš tikrųjų yra apie tą komerciją. Ir šiandien mes pasikvietėm Jevgenijų, nes žinom, kad jis yra ne tik tai, jis turi savo mokyklą, bet jisai pats yra ir verslininkas, ar taip, Jevgenijų? Taip, tiesą pasakiau, ar ne? Tiesa. Tai va, šiandien pristatau Jevgenijus Černyš ir mes pasikalbėsim šiek tiek apie tą verslą internete, kaip yra jisai daromas, iš praktinės pusės gal daugiau. Turėsim 3 temas ir vieną bonus temą. Tai jeigu jūs šiuo metu turit kažkokį e-komercijos projektą arba norėtumėt statyti savo verslą internete, tai išplėskit savo akis, pasikrapštykit ausis ir galit šiandien užduoti savo klausimus iš praktinės pusės, ką kaip daryt, mes tenksimės patarti iš savo asmeninės patirties, o ne iš to, ką mes knygose, žinai. Galima rasti daug informacijos, bet nežinai, nuo ko pradėti dažniausiai to receptu. Sukramtytą informaciją galbūt pateiksime, ne, kad būtų žmogui aiškiau, greičiau suprasti visą esmę. Taip, tai toks mūsų trumpas intro ir dabar aš norėčiau sužinoti, ką Jevgenijus veikia. Nežinau, kad lygtais vis dar ne Lietuvoj, negrįžęs, man atrodo. Kur esi dabar, Jevgenijau? Nu, aš visur, iš tikrųjų, taip nėra, tai kažkur sėdžiu vietoj. Taigi labas visiems, kas mus mato ar matys vėliau. Taip, aš šiuo metu ten, kur Saulė jūra, tai dabar šiuo metu aš esu Prancūzijoje, taip. Bet, nu, migruoju, be abejo. Buvo čia pribuojami kažkokie tokie įdomus. Bet online verslui tai netrūkdo visiškai, kas yra irgi smagu, apie ką kalbėjo jau daug metų, kad viskas čia ateis, mes jau čia, o visi klausia dar ką daryti. kaip reikiauti, ne, e-komercija, pasirka, ne, aš seno modelio, sako, seno krepimo. Nu, laba diena, dinozaurai. Tai va čia jau tokia tiema. Kas tie žmonės, kas tie dinozaurai? Tie, kurie nemoka prekiauti online, internetu, kurie nemoka dirbti ofiso, kurie nemoka organizuoti žmonių, kad jie dirbtų, kurie nemoka kontroliuoti nebūnant ofise, nu tiesiog daug labai galiu epitetų pasakyti. Tai yra dinozaurai. O jeigu iš praktinės pusės, kokie pas tave pati dabar yra projektai, kokie projektai nėra internete galbūt ir kokie yra, žinai, ar pas tave... Yra iš viso verslų, kurie nebūtų online? Ne, tai matai, verslai, gerai, čia reikia paaiškinti. Žinau, kaip pasakytas tiemas ten taip, tai čia kokiam 6 valandų, šiek tiek gal kažką pasakytume žmonėms. Mes turim laiko. Turim valandą. Gerai, aš turiu 1,5 maksimum, okay. Okay. Tai pirmiausia, aš kadangi verslininkas ir savininkas, tai ašgi žiūriu iš savo pozicijos, o ne iš produktų kurie ar iš klientų. Kai kurios produktus prekės klientai mano, ne, jie jos gauna, tai yra paslauga arba kažkoks daiktas produktas, ne, o dabar vat vakar kalbėjau apie medieną, bet man kaip savininkų ir tas, mesgi kalbam apie ką, ne apie klientus, tokius kaip, ne, kad čiagi ne klientai susirinko, ne, o čia verslininkai, kurie, jo, tai dėl man, ačiū Dievui, viskas yra online, man individualiai. Aš turiu ofisą, bet aš jame buvęs gal vieną kartą. Tiesiog, nu, tiesiog, ot kaip. Nes nu, jau nereikia. O kas ofise yra? Kiti darbuotojai, partneriai, kažkas tokio? Ar... Nieko. Tuščias. Knygos mano guli kaip sandėliukas. Nėra okay. Nieko ir... Tai dabar kalbant toliau apie tą e-komerciją, tai manau esminis klausimas kiekvienam, kuris užsiima e-komerciją, kuris turi savo online verslus, kaip pritraukti, kaip prasti klientą, kaip sudominti kažkaip taip, kaip dabar rinkoje daug visko yra ir labai sunku įsiskirti. Jo, ir mūsų mano mąstymas yra toks gan standartizuotas, yra ten kažkokie online įrankiai, ten socialiniai tinklai, AdWords'us gali užpirkti, bet aš tave pažįstu kaip tokį, žinai, labiau, kaip čia pasakyti, partizaninio marketingo šalininką, kad vat, sugalvoti kažką tai kitaip, žinai. Turim sutart su savokom, žinai, sutart, ką tai reiškia. Nu jo.
Tai kaip tu pritrauki klientus? Koks tas receptas yra? Ar yra kažkoks standartizuotas receptas, kuris tinka visiems verslams? Visiems. Ir dideliam kompanijom, aš dabar, nu, tas koronavirusas, aišku, ten patrukdė šiek tiek, bet aš dabar tiesiog, kodėl aš čia būnu dažnai, nes čia yra žmonių, kurie turi tiesiog daug pinigų ir investuoja, bendrauja su daug fondų, dėja, Lietuvoje kažkaip taip sudingiau viskas su tom gaunasi ir šiandien draugas įdėjo tokį postą verslo žiniose atsirado straipsnis, kad Lietuva yra užima paskutintą vietą pagal paskolos verslui. Reiškia, nėra konkurencijos draugai Lietuvoje. Nes žmonės nemoka net pasiskolinti pinigų nemokamai. Nu, vat, galit paskaityti, neskaičiu, bet tiesiog antraštė. Ir visiškai nesvarbu, koks tai verslas, ar link milijardo, ar tai tik tai, kad tau pasidaryti kažkas pasyves pajamas, taip toliau. Vis tiek, visi verslai yra vienodi, tai kaip mechanizmas, tai kaip automobilis, ne, reikia tam tikrų instrumentų, ne, kad jisai važiuotų. Mes dažnai ką darom? Mes dažnai, ir aš girdžiu, va dabar čia nesupykit, ne, nu aš suprantu, jūs norit padėti tam tikrim žmonėm, kurie vat, būtent gal šitų įgūdžių trūksta, ne, va tą e-commerce ir kaip pritraukti klientą, bet pritraukti klientą taigi tai viena dalelė. Jo, yra produktas, ne, yra rinka, ne, yra konkurencija, yra išvados, yra pajamos, ne, tai tokia grandinė ir toks didelis mechanizmas. Dažnai žmonės padaro tokią problemą, kad galvo, nu, vat, jeigu aš rasiu tos instrumentus, va čia pritrauktų, nu, vat, kažkokį ten, tai čia saitas super, ne, tai veikia trumpą laiką, tai veikia. Tai veikia, tu labai gerą straipsnį parašai, visiems rekomenduoju paskatyti, nueiti pas Vitalijų į LinkedIn'ą, bent LinkedIn'ą aš mačiau. Pas tą virtian, ką jis darė per pusmetį, tiesiog, nu, pagarba, aš viską tai darau daugybę kartų, visiškai absoliučiai tu per teisingų išvadų atėjai. Absoliučiai, visiškai, jis influenceris su visais, va, absoliučiai, aš viską išbandęs, nežinau, kad tai sumokėjai, aš ten kosminius pinigus, ne, nu, kad ištastuoti. Ir grįžtant, ne, prie temos, tai visgi visada yra taip. Pirmiausia, aišku, analizuojamas rinką, ar yra potencialas rinkų. Ir negalvokite, kad man čia nedaug reikia, aš turiu tik ten 20 tūkstančių man investuoti, kodėl aš turiu čia analizuoti rinką. Nu, tai nesamdykite analitikų komandą, kur sumokėsite net 50 gabalų ir jums ten jums nereikia, Europos, pasaulio. Tiesiog paprasčiausiai patys analizuokite. Jo, kiek potencialių klientų, kas yra konkurentai, kokie tikėtini jūs galite užimti, pavyzdžiui, rinkos dalį. Ir mes dažnai to neanalizuodami, ne, o čia pati pirma pradžia, čia nereikia tų produktų idėjų, meilės klientų, čia viskas, čia dažniausia pasakos, jūs žinote. Kokia turi būti rinka, koks turi būti konkurencingumas, ar turi kažkaip matuoti, kad iš viso būtų konkurentų, žinai, būtų kažkokie praminti tą kelią jau? Žiūrėk, problema yra tai, kad jeigu nėra rinko to produkto, reiškia, net nėra paklausos. Kitiem, tad kaip ir man, patinka tokie dalykai. Reiškia, sukurt paklausą, jo, sukurt brandą, bet ne visiem. Jeigu tu ateini į rinką, kur yra konkurentai, nu, reiškia, tu ką, gali mokintis į mažesnių kraujų, jau iškart pradėti pardavinėti. Nu, su kaina, su daugiau įdėti, iš tikrųjų, tada įdėti daugiau meilės, būti paveresnių, daugiau dirbti, mažiau mėgoti. Ir tu gali net ir, kur yra daug konkurentų, kažką padaryti. Taip. Bet, žiūrėkite, kodėl aš kalbu apie tą. Nu, tarkim, yra taip. Nu, gerai, imu realų pavyzdį, kurį aš dabar antrus metus vystau. Vystau turminį, kad su investuotojais, su ten, nu, daug visko darau, bet turminį, kad pats taip tik tai papasakosiu šiek tiek. Nesakysiu, kokia tai iš vis, koks tai, ar verslo modelis, ar kas, bet pavyzdžiui, žiūrėkite. Aš ateinu ir matau, galiu paskaičiuoti, kiek yra rinkos Lietuvoj ir kiek yra paklausos, galima tai paskaičiuoti. Ir aš žiūriu, aha, nu kiek aš galiu tikėti nužimti, jeigu atėjęs kaip su tokia inovacija čia yra, bet kuri veikia, aš ją būtinai protestuoju, realiam laike išleidžiu pinigų, suteikiu tą paslaugą, gaunu gražą, tai yra negalvoj, pafantazuoju, ne, ar mama papasako, tai mama sako, o, super, žinai, su novaryk. Ne, realiai, gaunu pinigų, išleidžiu ir taip toliau, tada reklamą, padarau saitus, viską. Ir aš matau, aha, rinka yra tokia. Gerai, nu kiek aš galiu žimti? Per ten 5 metus, nuo 5 iki 20%. Tarkim, Lietuvoje šios nišos nuo 5 iki 20%, tai yra, nu, aš 20% skaičiu, ne 40%. Nesvarbu, kad nėra, to nedaro niekas, bet tą paslaugą naudojasi. Ir aš galiu sakyti, ir 80% galiu paimti, bet, nu, būtų naivu, ne, reikia būti saugusim žmonėm, o nesvajoti. Tai 20% yra 5 milijonai pardavimų per metus. Lietuvos rinko. Lenkijos skaičiuoju 20%, 1,7 milijardo.
Jeigu 40, nu, suprantam, linksma, ne? Tai vat tokia paslauga. Tada, reiškia, nu, galima eiti čia. Čiagi verslas. Kas yra verslas? Verslas tai yra duoti žmogų, ko jis nori. Nu, suprantam, ne? Ir aš esu tas, kuris nori to duoti. Toliau, ne? Toliau kas? Ar dabar man svarbu, man dabar iškyla klausimai, kokie čia geriausiai tie kanalai klientų, man nusispjauti. Nu, man nusispjauti, nes aš noriu pasiekti savo klientą ir aš turiu tik tai ieškoti patį efektyviausią ir pigiausią būdą. Nes, nu, kitaip, neuždirbsiu nieko, ne? Arba konkretuosiu ir darbuotojai, kurie dirba ten, neteks darbų ir taip toliau, nu, viskas aišku. Ir dabar tada, ką aš darysiu? Darysiu tą patį, kaip ir tu, Vitalijau. Testuosiu visus kelius. Bet yra koks būdas ne vėl iš naujo visko netestuoti. Jeigu matom, kad telikas radijas yra š, ar yra tikimybė, kad nu, ten bus ne š? Efektyviausias gal būdas, bet tai pavadinta. Žinok, viskas prielaidos. Čia iliuzijos. Verstas yra realus. Tai ne fantazija. Ir čia, nu, aš tik gal kalbu, kaip guru pamokslininkas kažkoks čia, žinai, visi sako, pasaky, kur geriau, influenceriai, viskas, fainai, bėgu daryti, ne? Bet gali susižaloti, nes labai daug sutilybių. Iš esmės, bandai testuoji, išsirinki geriausius ir tobulini. Viskas. Tai vis tiek, skaitum, sakai, pirmą, pradėjus verslą, turi išanalizuoti rinką, kurią tu rinkos dalį gali paimti, ir paskui realiai eiti ir visus tuos daryti, testuoti, žiūrėti, kas geriausiai veikia, ir tada orientuoti ten, ne? Arba kuo skiriasi? Kuo Evgenijau skiriasi? Variantas, kai tu ateini ir matai rinkos žaidėjus, ir kai nieko nėra, tu nulis, plikas laukas, nei vieno rinkos žaidėjo, vat sakai, kaip tu mėgsti. Gerai, pasakysiu. Bet atsakysiu į Martino, gerai? Svarbu, man atrodo. Supranti, taip, tu testuoji, bet ašgi netestuosiu tą patį 10 kartų. Čia ir yra fainumas tame. Jeigu mokinėsi, nu, jūs mokinasi, jūsgi nekartojat, kaip ten, ant tų pačių greblių neminat, ne? Ir jūs žinote, influenceriai turi tokią gražą, ne? Tokį rezultatą. Ir jūs galbūt naudosite, bet skirsite kažkiek, ne? O kažkur, kur eina, nu, tarkim, ten e-mailai, jo, ten, kur tu per jūs gali pardavinėti, ne? Apsailai kažkokie, ne? Išlaikyti klientą, ten dovanų, akcijos, atrakcijos, ne? Kur duoda trafiką gerą. Pakalbėsime apie tai, ne? Nu, visok, kas efektyviausiai veikia. Ašgi visai kažkokį išvadų priėjęs. Ne? Tai va, tiesiog čia yra normalu, kad neišgazinti žiūrovų, ne? Kad, o, tai dabar man kiekvieną kartą. Ne kiekvieną kartą. Tai jeigu tu 10 kartų pabandėjai, nu, tu 11, tu jau matai, keurai matai. Ja, nu, tugi jūs matot, ne, ką jūs darėt, kur jūs profai, jūs jums o taip. Tai va čia taip pat galima pamatyti, kad čia ne įstatėma, o čia jis. Toliau. Yra du būdai, ne, kaip sakau, būdas įeiti į rinką, kur yra, ir konkuruoti su esančiais žaidėjais, o yra kurti savo, sakykime. Galim daryti pavyzdį, kad būtų aišku visiems, tai yra pavadinimas. Žiūrėkite, aš duodu tokį pavyzdį gerą. Galima ateiti ir, pavyzdžiui, nu, nežinau, koinėm prekiauti, ne, pavyzdžiui, koinės, ne, iš Kinijos, iš Ilgo, ko nors ten to. Ir gali koinės LT, tagai koinės, ne, ir varai koinės, nu ir ką, prasideda kova, ne, kas daugiau išleis pinigų už reklamą ten, koinės ten, nežinau, drakonais, dar kažką, koinės. Ir vat čia kaip pavyzdys, kad tu konkuruoji su visais. O galima pavadinti bubu. Tiesiog bubu LT. Ir tada koinės prekiauti. Bus labai sunkus kelias ir ilgai lauksi pinigų, bet po to, jeigu tu, nu, geras verslininkas, tu viską padarysi, sakys, a, man tai buvo geriausia. Kas yra Hugo Boss? Kas yra Gucci? Tiesiog eitant brandingo, sakai? Taip, brandas. Ne, tai čia yra koks kelias, ką jūs renkatės. Aš kartais rinkosiu tą, kartais tą. Pagal su kada? Nu, kuo tai priklauso? Turbūt nuo noro. Aš neradęs, kad yra geriau ar taip, suprantinti. Paraleliai aš nevykdžiau niekada, taip, žaidimų tokio nedarau savo, ne, tai similėjasi produktą darysiu bubu ir similėjasi produktą darysiu koinės LT, pavyzdžiui, ne. Aš nedariau tokio dvigubą. Tos AB testus, tai aišku, ten, nu, suprantat, kas tai yra, tai čia kita tema, čia ne taip. Tiesiog, žinok, pagalvojau. Faina tema palėtė, va tas įsimylėjimas savo to produkto, savo to verslo. Vat kaip neįlysti į tą liūdą? O kodėl reikia neįlysti? Nu, tada kritinis mąstymas išsijungia. Tada tai nebematai, ką tau klientai sako, iš tikrųjų, tuos prieštaravimus ir tu jų nepanaudojai. A, supratau, jie durai nesupranta, koks geras produktas, ne? Nu. Reikia turėti partnerio,
kuris netaip įsimylėjęs. Geriausia žmona. Žmona sakys, klausyk. Žinai, sakyk, nustok čia su jais jos ten bučiuoti, žinai, atleisti viską, žinai. Reikia šeimai, žinai, mašinos naujos kažko. Ne, aš prie to pačiu, kai tą verslą sako įsimylė, tu kai statai verslą, tu statai jį, kad parduot kažkada, ar statai kai savo, nežinau, kaip veiklą, kaip pragyvenimo šaltinį. Nes, nu, yra gal du konceptai. Susiženyti arba... Aš matau, iš kur tie klausimai kyla, nes čia yra tai populistinė, žinai, dalykai, kurie aš suprantu, kad jis irgi analizuojat ir žiūrit ir norit atsakyti žiūrovams. Aš suprantu, jo, čia gerai, nes mažai apie kas ta šneka, va, čia parduoti. Iš esmės profesionalus verslininkas, verslas, jo profesija, jis suprant skirtumą, jį gali būti, ne, kuris, nu, pavyzdžiui, investuotojai arba, ne, kaip ten sako, fundatoriai, kaip sakyt, nu, investuotojai, ne, jų verslas, investavimas, jų profesija. Jūs galvote, jis įsimylė jūsų tą ten startupą. Tai jam, nu aišku, kad tai ne vaikas. Nu vaikogi neparduosit, ne? Ne vaikas. O verslininkui tam, CEO, savininkam, tai vaikas. Dabar, nu kaip gali planuoti, aš nežinau, nu aš daug labai ką kūrės, nedaręs. Nežinau, aš manau laiku bėgant, ir jeigu tu turi tvirtą rimtą ketinimą aukti, progresuoti, tu būsi neišvengiamai parduosi. Nes tave tai pradės blokuoti. Nebent tu Facebook'ą sukursi, ne, tada čia suprantat, ne, ten tai 7 miliardai sėdės Facebook'e. Tai, nu, jeigu taip. O kaip nekurti antro Facebook'o, kaip neapsigaudinėti save, žinai, kad, nu, bus kažkoks globalus produktas, nu, sėdi Lietuvoje ir kursiu antrą Facebook'ą. Nu, tai tiesiog neįmanoma. Kaip prasičekinti, pasitikrinti, kad ta idėja yra prasta? Arba kad neverta jos imtis. Arba duoti kažkokį laikotarpį, kai aš pabandau ir jeigu tas laikotarpis eina, aš tikrai nebetėsiu, žinai. Va, gerai, metai. Draugai, metai. Viskas. Amen. Laidot. Tai realiai, laiko, jeigu tau neatsiperka arba negeneruoja tam tikrų pajamų, tai viskas. Tu klausini dealą ar... Taip. Okay. Šimtą problemą. Palieskim dar tą jautrią temą dėl tų partnerių. Vat kaip... susirasti, kurio etapu, ar iš karto, kai dar idėja nėra pradėta, vis tik kada reikia tą ir kaip ieškoti? Kas negali būti? Apibūdink man realią situaciją, nes tai man sunku pasakyti. Reali situacija. Nu tai vat, mes pradėjom kurti IT softą ir tiesiog, nu, matėm, kad neužtenka, aš jaučiau, kad man neužtenka, aš nesu programeris, žinai. Tai čia man buvo labai paprasta situacija, nes tiesiog reikėjo kompetencijos. Bet kartais būna taip, kad tiesiog, žinai, į draugus, vat pirmą pasitaikysiu draugą pasiėmė, kur, žinai, kompetencijos visiškai vienodus ir tada ne, iš tikrųjų jūsų dviejų nereikia, žinai. Bet pasakyk situaciją, grinai, vat kada reikia partnerio ir kada galbūt nereikia, gal iš tikrųjų kartais gali ir vienas tą daryti. Supratau. Nu, pirmas dalykas, aišku, reikia gerą. Žiūrėjai Bailiams, jo, miliardai. Žiūrėjai serialą miliardai? Ne. O, tu, nu, tai čia, žinokit, tu čia nežinau, tu išjungsiu kompą. Tiesiog iš karto vakare eina žiūrėti. Tik mėgokit naktį. Ne, vakare pažiūrėsiu. Ten yra kitų sezonai, pažiūrėkit. Jokių nereikia ten sotų kažką, chorai ten. Nu, nežinau, aš ten nežiūriu nieko, žiūriu tik tai, ką reikia. Tai vat pažiūrėkit. Pirmiausia, aišku, reikia suprasti, kad vis tiek turi būti komandoje kažkur HR-as. HR-as tai yra tas, kaip jis, headhunteris, ne, nu, tas su psichologiniu įsilavinimu. Supratot, ne? Kodėl? Tam, kad suprasti žmonių motyvus. Mes dažnai, nu, perkam pagal CV, arba tai, kad jis geras, arba, nu, vat, kaip sakai, nu, vat, padėjo, daugiau nieko nebuvo. Tai geras sprendimas, viskas ok. Žinai, bet iš esmės, kai kalbam apie dėlės sąlygas, tai dėlės tai kokie motyvai veda žmogui į šitą projektą arba į kompaniją, tai kokie motyvai. Pykstasi žmonės dėl skirtingų motyvų. Kalba tai vienodai, geriausia produktą, bet vienam reikia babkio, kitam nežinau laimės, pavyzdžiui, ne, ir, vat, ir viskas. Tai vat motyvai, dėl ko jis tai daro. Ir tai viskas, tai bus atsakymas. Kaip investuotojas, jisgi nenori dirbti, o kurėjas, net tas kas versą turi, jis nori dirbti. Ta sako, davai kalą apkis, jis sako, aš tobulinu produktą. Konfliktas. Supranta? Bet, motyvai. Tai ne kompetencija yra pirmas rodiklis, o kaip ne, sakant, tas... Ne. Kompetencija... Bet tai ten... pradžioje tiek, kai kuris startup arba nauja verta, tai kažkaip gal tą HR samdyti, tai čia papildomos išlaidos gaunasi? Ne, tai nebūtinai samdyti. Nu, tai daryk pokalbį su draugais, daryk su kažkom daugiau patyrusiais, ne, susitikit, žiūrėkit patūsim, nuėkit į klubą, tai gal prisigeria, pažiūrėkit, kaip elgiasi.
Ar taip darai? Verslo idėjas. Ok. Svarbu su manim tai nedarytų. Ašgi nežinau, ne? Gal su manim irgi taip daro. O tau pačiam yra lengva ieškoti partnerio? Vis tiek reikia turėti didelį kontaktų ratą, aš kaip suprantu. Nu, iš tikrųjų, tai aišku, tai sudėtinga. Čia gyvenimo uždavinys rasti tokią komandą, tokius žmonės, kuriais visą tai per gyvenimą. Čia kaip žmona, žinai, nu čia gyvenimo uždavinys, nežinai, nu, gal su tris žmonas pakeisi, ne, gal bus ta vienintelė, žinai, nu pasiseks, sakykime. Čia toks, aišku, kad sunku, be abejo, kad sunku. Pats esi atviras pasiūlymams, kai kas nors, tarkim, kažką kūrė, bando ir sako, Evgenijau, gal nori prisijungti. Visiem atsakau, nu, turiu minį atsiliepę. Aha, visiems. Nėra, neklausiu, ką baigęs, kaip ką ne. Underground, tą backgroundą, aišku, klausiu, žinai, nu, vis tiek, ką darėjai, žinai, kokie motyvai, žinai. Bet, tai, aišku, visiems, kaip ne. Nes, matot, žmogus skiriasi nuo gyvūno, kodėl? Nes jis gali progresuoti. Nu, kiek vaizdu. Tai dabar, kodėl man turi rūpėti, kad jis penktai klasėje kažkokioj, tai įsivaizduojamai, ne, pagal verslumą. Nu, tai jis gali būti dešimtoj. Tuo pačiu aš galiu paimti dešimtoj klasę, ten statinu kažkokį žmogų, ne, bet jis, nu, jis sakys viskas, blok. Gerai, tau parašė žmogus, tarkim, kiek procentaliai galima išdėstyti, vat pati, pačios idėjos stiprumas, tada to žmogaus užsidegimas ir vat toks vidinis motyvas ir jo kompetencija. Vat koks tas receptas, kur tu, o, sakytum, gal ir įdomu. Nesu matęs, nu, gal ne tai, kad nesu, gal keletą, bet jau matai veikiančių verslų, kuris, sakyk, nu, beveik apsiginė man. Esmė kokia, kad galėtų apsiginti. Aš nuolat susiduriu, ten, žinai, pas manegi visokių, aš bendrauju su labai daug žmonių, žinai, ir kai ateina žmogus ir užduriu paprastus klausimus, pažiūrėk, kas tavo konkurentai? Sako, nežinau. Ta prasme. Čia reikia ką, mokslą baigti. Jo, arba kokiu turi ten... būti pas jį mėgabajam pakabinti ant sienos ir strėlytėm kas vakarą. Su nuotraukom. Ne, nu čia, čia kažką parodo. Ne, jau kažką parodo. O dažniausiai negali apsiginti. Pat negali apsiginti. O kas bus tada? O kas bus tada? O tai kas? Kodėl jie nepasidomi? Tai jie reiškia, ką nori. Jie nori surasti šiek idiotą investuotoją arba idiotą darbo, vadovą, kuris jam duos atlyginimą, nes jam ten akis degia ir jam atrodo kažkai fantazija, ne, kad vat, jis turi idėją, dar dažniausiai nepasakosi visiškai, nes taip alė pavoks. Ten, nu, iš esmės apsiginti. Apsiginti. Apsiginti žmogus gali, suprant, kas apsiginimas, vėl, žinai, nu, kaip gali neteisingai suprasti žiūrovai, ne, kad, o, tai man čia reikia, nieko nereikia, pabandyk parduoti nors vieną daiktą, palemba. Ir tu jau apsiginsi man 8%. Paim parduok tą koinę, ne, nu kažkaip, kaip tu įsivaizduoji, nori pardavinėti. Nori, sako, e-shopą, ne, ir nori prekiauti koinę. Nu, aš nežinau, kodėl tos koinės čia prisikabino, bet pardai priskelbiu tai, ką noras, už 2 eurus, ten, nežinau, kiek kainuoja ten. Ne, nu tai apie ką mes su tam kalbėti, tu nieko nepatvurgui, ką nors, dėdė atvažiavo per kalėdas blemba, pasiūlė koinės, nupirko, ne, nu tai apie ką kalbėti. Tu nenori, tu svajoji tik tai. Ir va čia yra apsiginti. Tai pirmoji tai pardavimas, tai ne vis tiek, ne? O, aišku, taip. Nepradėti net kurti, supratau. O, žiūrėk, jeigu nusikeliant šiek tiek į praeitį, koks buvo tavo pirmasis toks vat, onlaininis rimtesnis projektas? Aišku, nepavykis. Kaip kitai? Tik, nu, dabar deklaraciją reikėjo pilyti. Aš ten įlipau, ten landžiau ir radau ten pas mane 2000 kažkuriais metais, kai tik padarė, man atrodo, pirmus metus individualią veiklą buvo galima įkurti. Aha. Ir mes su draugu įkūrėm, nu, e-shopą tą vadinamą. Goliais prekiauti internetu. Nu, žodžiu, nu, suprantat, goliais. Tada. Nu, tai nebuvo nei Facebook'o, nei YouTube'o, nei Skype'o, nei WhatsApp'o, nieko nebuvo. Nu ir mes, bet matot, jaučia ne tas trendas kažkur, bet tik tai, nu tai aišku, mes ten įkūrėm, pusę metų pasistumdėm kažką, nu ir uždarėm ten, nu ir viskas tiesiog. Nu vat pirmas toks. Tai čia kiek metų atgal. Tai, nu, kokia problema buvo, rinkos dar nebuvo, įrankių nebuvo? Mes nieko nesupratom absoliučiai, nieko, nebuvo knygų. Nebuvo žinių, nebuvo kur paskaityti, niekas to nemokėjo, buvo ką, kai, iš kur tie goliai, ten jo giminėjai, nu, labai didelį dalį rinkos turėjo golių, bet kaip jie prekiaudavo, turėdavo jau tokių, žinot, nu, žinoma, užsitarnautų klientų, toliau, turėdavo vadybininkų, kurie važinėdavo pagal visokias ten traktorės, sunkioji technikai, statybinai, nu, ir siūlė tos golius ir darė pardavimą. Brandą.
Nu ir va, perka, yra klientai, mes ir internetu ieškosim, reiškia, ne? Nu, nieko, mes tiesiog atsidarėm saitą, kažkur pabandėm jį pamėtyti, kažkur tai ten paguglint, kažką ten, gal net tų adversų gal net nebuvo tada. Tiesiog, nu ir bandėm ten va, pasiūlyti, sakyti, apsilankykit mūsų saitę, va, ten viskas tai kelta, nes pas jo net nebuvo puslapio elektroninio, o jie 2% rinkos Lietuvos turėjo būti. O galėjo tas projektas pasisekti? Tai iš dabar. Dabar atžvelgiant. Ką jūs turėjo daryti kitaip, kad jis būtų pasisekęs? O dabartiniam tavo akim žiūrint. Rinkai išstudijuoti, ar yra potencialas, ar mes galim parduoti, tada kainas. Pažiūrėti, ar mes nu, galim gauti. Mes ten gaudom gerom, ne, bet vis tiek tai nebūtų pigiau negu pas jos. Ne, bet galbūt jie nedadirbo su kažkokiais tai klientais. Ne, plus jie tokie tingus, tiesiog nu, jau ten daug metų dirbo. Toliau, ką mes galim padaryti? Daugiau išeiti į kitas rinkas. Kas ir leidžia būtent internetas. O mes tada net nepagalvojam, nu gal nu ką, mes ten tik lietuvių kalboje pasidarėm ir viskas. Bet ten angliškai kažkaip pavadinom, kažkaip rink, ten kažkaip, žodžiu, nu. Tai, suprantat, tu, nu toks nieko naujo nepasakysiu realiai. Tada į užsienio rinką, o kaip užsienio rinką, nu tai tada, jeigu dabar, nu tai čia aišku, tada ir internetas, ir ten YouTube, ir Instagram, gali visokių prigalvoti ten tokių dalykų įdomių, kur užkabinti kažkokius tai klientus. Tai dabar į lokalius... Man įdomus toks versas nu, dabar, bet... Į lokalius tu visiškai nebelendi verslus, kurie yra mūsų rinkoje. Tarptautiniai. Tau turi būti tarptautinis. Nu, tai aš jau žinai, kiek galima. Tai aišku, tu man įdomu daugiau. Evgenijau, aš dar norėjau paklausti, iš tikrųjų mes nusprendėm va dabar, kad nu, pradžioj veiklos yra svarbiausiai išanalizuoti rinką. Kokiais būdais geriausiai padaryti? Ar tai yra kios apklausos, ar tai yra konkurentų paieška? Kaip taip geriausiai padaryti? Martinai, visiems viskam sakysiu taip. Kokie pirmi trys? Kokie du, kad kitų nedaryti? Taip. Nu viskas kaip psichologija, ne, nu turime negalvoj. Reikia daryti viską, kas įmanoma. Be abejo, geriausia taip, apklausa. Be abejo, bandyti žmonės nu, testuoti, ar jūs norėtumėte tokią paslaugą naudotis, ko jums trūksta, ar taip toliau, stengtis tai padaryti. Jie tingi, aišku, apklausą, nu tai padavanokit kažką. Nu neaišku, ne iPhone'ą ten, kokį ten dešimtą, ne, nu, labai juokinga, bet turim, kad suteiksim tą paslaugą nemokam, išrinksim laimėtoją tam, kad sutaupyti pinigų, o nemokėti Facebook ar Google, ne, už tai, kad surinkti ir paskui padaryti apklausą. Rinkit bazę iš karto bazę rinkit. Jo, e-mailų, telefono e-mailų, iš karto, kad su jais galėtumėt bendrabiauti ir dirbti. Su jais galite išsiųsti kažką, pabendrauti, padiskutuoti, nes tai yra realus žmogus. Žiūrėkit, vieną duosiu instrumentą galingą. Dažnai žmonės, kurie net ir pardavinėja, nežino, dėl ko žmonės perka. O kaip reikia tai spręsti? Paskambinti ir paklausti, o kodėl jūs pas mus nupirko? Suprantat? Visi džiaugiasi vaisiais, žinai, kaip pergalvoja, o, viskas gerai. Paimu pinigus ir pabėgau. Viskas gerai. Bijo paskaninti, sakys, blema, čia pardavė, nenupirkau, žinai. Jo, galima. Tiesiog, klausiu žmonių. Dažnai pats sakai, kad vat, vis tiek verslas turi spręsti problemą, ne? Bet būna dažnai, žinai, ta problema yra asmeniškai problema ir kažkaip tada atsiranda įsivaizdavimas, kad pas visus ta problema yra. Nu, tokios būna, žinai, iliuzijos. Taip, iliuzijos, taip. Bet ar tai nėra, kad nu, verslai iš to gimsta, kad tau problema, tu nerandi, tada ieškai sprendimo, nerandi sprendimo, pats sukuri sprendimą. Ar čia geras kelias? Jūs Vilniuje gyvenatgi, ne? Taip. Tai, nu, abu turbini, kad Vitalį žinau. Tai Gedimino prospektė pastovė atsidaro kokią nors vegetarišką, zoologišką parduotuvę, kuri atsidaro 100% žmogus, kuris buvo išvažiavęs Tibetą, Tibuktu arba Indiją. Ir sako, nu blamba, nu taip valgiu, žolelės, viską, taip jaučiuosi gerai. Nėra. Jeigu nėra, reiškia žmonės pirko. Nu maždaug po 6 mėnesių visos jos bankratoja. Ir tai kokį 20. Kodėl? Nes žmogus egoistas, savanaudis. Jis myli ne klientą, o save. Čia yra esminis principas. Verslininkas, jis myli klientą. O ne savę. Aš vat noriu taip. Tada jis amatininkas. Ir tada jis gali maivyti ankapį kokį drožt pusę metų ir ten blizgint paliruoti. Jis sakyti, vat toks, su aukso raidė. O vat ir nenori apsišyti. Tai amatininkas. Dainininkas. Viskas gerai. Jie ir yra kuriejai. Nu dabar pas Beethoveną. Ateitum, sakytum, man ten klientas nepatenkintas tavo sonatą. Sakysiu, jis įstring galvą. Aš Beethovenas, Mozartas, ten Vivaldis. Aš darau, aš kuriu. Tai yra jis kaip amatininkas, ne, suprantat, jam nesvarbu. Ir todėl, bet verslininkas, jisai tarnas žmonių klientų, jis tarnauja, suprantat, jis
turi galvoti apie tai ir todėl niekada verslo nepadarys žmogus, kuris galvos apie save, o ne apie klientą. Ar buvo tau tas pereinamasis etapas, kai pats jau teisi amatininkų? Gal net nežinojai, kad esi amatininkas ir supratai, kad esi amatininkas ir kad nori tapti verslininku. Nebuvo? Niekada. Visą laik save laikiai verslininku? Aš nelaikiau, aš tiesiog analizuoju paskui savę iki ten 5 metų, 4 niekada. Niekada. Nu ką, ką man daryti, jeigu gali, pavyzdžiui, mama padaryti? Aš deleguoju mamai. Maistą, pietus, skalbt rūbus. Aš paskui analizavau, kodėl taip yra. O, pavyzdžiui, brolis sesė pas mane, ne, gali ir patys padaryti. Tiesiog čia nespecialiai, tai nebuvo planas, naglas, ne? Nu taip yra, taip, vat, man niekada. Galima sakyti, kad verslininkai yra tinginiai visiškai. Manau taip, taip. Bet čia daugiau galbūt savininkas. Suprantat, jūs turite atskirti, matai, tas verslininkas labai toks platus, labai, nu, jis toks neatspindi visos tos, nes aš mokymus sukūriau, ne, yra tokia hierarchija. Žmogus pradeda iš tikrųjų, ką, samdomas darbas, ne, nu, tarkim, jis išmoksta dirbti, nes kiti nemoka, tai socialūs parazitai, ne, nu, ten pašalpas gauna. Jie net nemoka su ten išlaikyti teisių, jis ten perskaityti, išmoks skaityti, rašyti, ne, toks evoliucija, po to jis dirba. Dirba gali blogai, apsivogia, vėloja, girtas ateina, ne, ten visokie lygiai. Po to jis pereina, kur, jeigu jis nori pats, eina ne karjerą, ką jis daro, jis tada tampa amatininku. Jis sako, ką aš dirbsiu svetimam pats. Tada jis dirba vienas savo. Po to jis pradeda ką daryti, samdyti kitus. Ane? Samdyti kitus. Nu, tada vienas, antras, trečias. Ir po truputuką jis lipa tą hierarchiją, ne, paskui užlipa kursai iki direktorius. Direktorius tai yra verslo pabaiga. Tada savininkas. Sekantis lygis. Savininkas. Savininkas jau, tai dabar vat savininkas verslininkas ar ne? Jis perėdama tapti į investuotoją. Nu, ne Buffettas ten, kur visiškai, ne, bet į investuotoją, kuris jau uždirbo, supranta, moka. Supranta, tai va tokia hierarchija, dabar kurioje vietoje, ne, pasibaigia, baigėsi. Čia labai sudėtinga pasakyti. O pas tave versluose būdavo taip, kad suprasdavai, kad gal tau jau trūksta kompetencijos ir reikia nusisamdyti kompetentingesnį vadovą? Oi, aš visą laiką ieškau. Aš visą laiką ieškau žmonių, nes matai, aš daugiausia savininkas. Ne, ne investuotojas, dar nepasiekiu aš to lygio, ne, kad vat, būt visiškai, vat, abinkojam kaip investuotojas. Ne. Aš viena koja savininkas, viena koja CEO, direktorius. Aš visada ieškau direktorių. Visada, visada. Aš visada turiu ką veikti, turiu visada projektų ir toliau, bet direktorius yra atsidavimas visiškas turi būti. Ypatingai, jeigu tai nauja veikla ar dar kažkur. Tai aišku, aš visada siūlau ir akcijų, aš siūlau, kad jis gautų dalį. Aišku, kai įrodys ten po metų, dviejų, pagal susitarimą mūsų, jeigu išauksia į kažkokį tai pardavimų lygį ir taip toliau. Nes o kaip kitaip, tai reiškia, reikia didelio žmogaus. Jo, nu, tiesiog, va, aš taip mastau. Čia toks netarybinis mąstymas, ne, kur ten nereikia čia man įsimaivyti, atsidėk, pat atlyginimas taip toliau. Man įdomu žaisti ten tokio aukštesnioje lygoje, ne, ne, kur atlyginimas ir taip toliau. Nuolatos ieškau. Bet labai sunku rasti, tenka dirbti dar. Kai paminėjai aukštesnę lygą, kai jau nereikia įtikinėti žmogaus, kad jisai dirbtų metus už dyką ir tada gautų kažką, vat kaip, kaip vat yra ta aukštesnė lyga? Aukštesnioji lyga, kada žmogų nereikia motyvuoti. Jūs visi žinote apie tą motyvaciją ir mano nuomonė apie ją, jo, kad bulšėtas. Tai dažnai būna, kai kreipiasi, kaip pamotyvuoti darbuotojus, kaip pamotyvuoti. Man trūksta, sako, motyvacijos, tai tu užsiemi ne tom. Tai vat reikia iškoti tokių žmonių, kurie tave motyvuotų, skambintų, sakytų, klausyk, sugalvoju, padariau, tu toks pala, pala, jau, gal jau 8 vakaro. Ne, reikia. O, kriterijus geras, kada vat taip, nes jūs kažką kurt norit padaryti. Jeigu jis ten, man 6:30 ir aš namo, ar man jau žmonas ten skambinėjais, atmitinėjais, su tim šnekėdamas, jo, tipo. Taip, jau skamina. Kada būsi čia, tada užsuk parduotuvę nupirk donos. Ok, mes turime, iš tikrųjų, mes turime savo klausytojų žiūrovus. Pamiršom juos įsibėgėjai. Tikrai, aš nepamiršau. Gerai. Tai ką, turim pirmą klausimą. Erik, ačiū tau, kad klausi. Taip pat raginu kitus, kurie žiūri, jeigu turite klausimų su verslu. Laimutė rašo, labas Laimutė. Tai klauskite, turite tikrai šansą išgirsti naudingą informaciją. Tai Erika klausia, labo, o kaip menininkui kuri tapo paveikslus tapti verslui. Problemą sprendžiu, kad nutapysiu paveikslus pagal interjerą, papuošiu namus ir taip toliau. Tai kaip iš amatininko šioje veikloje tapti verslininko? O kam? Erikas, kai kam? O gal tiesiog nereikia čia verslininko, gal tiesiog būt puikio amatininko? Taip, kaifuokit. Nu tai kam dabar su Salvadoras Dali, pavyzdžiui, ne, arba Picasso sakytų, aš darysiu biznį.
Gal čia šiek tiek apsigauna žmonės, kad verslininkai daugiau uždirba už amatininkus kartais. Jie klysta. Arba, kad verslininkui reikia mažiau dirbti, o negu amatininkui. Ar taip gali būti? Ne, amatininkas kaip tik nori dirba, nori ne. O verslininkas visada dirba. Palieskim dar tą temą, aš čia prieš, nežinau, porą savaičių įmečiau mūsų iš seno mūsų live video ir ten buvo kalbama apie, kaip kurti verslą be pinigų, ar tarkim yra jau sekantis etapas, kai tu jau žinai, kaip be pinigų, tai tu tiesiog kuri su pinigais ir nebegrįžti į tą stadiją atgal, ar yra nuolatinė ta stadija, kad tu pradedi be pinigų? Ne, tai aišku, kad ne. Aišku, kad ne. Aišku, norisi visada. Čia, žiūrėkit, čia miškiai kitai. Tarkim, aš važiavau tą projektą pristatinį ir aš taip nurodžiu, taip Lietuva, žinau Lietuvos rinką, žinau, kad ten yra ribotas skaičius pinigų, kurio tu gali žiūrėti reklamai. Nu, tiksliniai reklamai, ne šiaip kažkur išvaistyti. Čia galima primėti, bet turim kad kuri duotų gražą tų klientų, srautų ir taip toliau. Va, nepamirškit apie tai pakalbėti, papasakosiu seką, kaip paprašė, kokia geriausia seka. Ir aš ten kalbu, jo, su draugu, jis sako, o tu ko taip mažai reklamai. Suprantat, sako, tu nepaims rinkos. Nu, jis turi irgi Lietuvoje visokių nemažai. Sako, tu nepaims, reikia dvigubai daugiau. Tai vat kas yra pinigai, kas yra pinigų? Pliusai, minusai. Minusai, kaip pinigų, atitinkamai tu darai pats. Nu, tu pats, tu gali mėgot, gali su šeima būt, gali ten, ką nori, gali daryti. Ne, kai yra pinigai, tai tikėtina, kad jau ne vien tavo, ne, nes, iš tikrųjų, geras verslininkas iš viso iš savo pinigų nedaro. Šiaip, jeigu ką irgi, čia gali gyvenimą kredą padaryti. Nes tu blogas verslininkas, jeigu tu visą laiką darai iš savo, jeigu tau neduota kiti. Nes jeigu tu geras, nu, background geras, ne? Tai čia įgūdžių, kuriuos reikia ugdyti, kai ateini ir sakai. Nu, čia vienas irgi iš patikrinimo. Aš su vienu fondu kalbėjau, jis dabar 500 milijonų vertas. 2 valandas mane daužė valdybos vadovas. 2 valandas. Klausinė apie projektą. Ir paskui sako, kaip tu tai pasirašiai? Sako, viską atsakėjai. Sako, dar klausimus, sako, aš neturiu. Tai pasirašiau. Aišku, man kempinkį ir aš žaidžiu tą žaidimą, aišku, ilgai. Ir plus man ypatinka žais, ne? Gini man yra tytas, ginu, va, toj užsidirbsiu ten, ne? Arba, va, išsuksiu, jo? Ir tada... Gal kiti taip įsivaizduoja, kad čia Prancūzijai plaukiu su tam jachtą ir aš čia dirbu. Daug neturi daug savo skaičiaus, kur jau apsiramintum? Tai aišku yra, taip, be abejo. Ai, apsiraminčiau? Ne, tokio nėra. Ne, tokio nėra. Yra tokie planai, žinai, šeima pasirūpinti, ten investicijom, pasyvios tam tikros. Nu, tai aišku yra ten tokie, žinot, nu kaip pirmą mašiną nupirkt, negi tu nenori ten sklypo. Tu nori tačkę, jeigu jas. Po to sakai, tu nori būto, ne, po to gal noriu namą, po to gal sodybos. Nu, tokie vat. Tai ne, nežinau. Nu, daugiau 2 milijardų nežinau, ką daryti. Aukščiau nesu, neįsivaizduoju. Bet iki 2 žinau visiškai absoliučiai, ką daryčiau. Jo, tikrai nesliečiau. Evgenijau, dar jau paklausiu, tu sakai, kad verslingas daros kitų pinigais, bet nėra taip, kad kai tu naudoji kitų pinigus, tu kaip tampi įpareigotas, išklausyti jų nuomonės, neturi laisvės daryti tai, ką tu nori. O taip. Vis tiek yra tam tikros gairės, ką jie pasakys daryti, nu, kai ir atsiranda akcininkai ir taip toliau. Nu taip, o kas čia blogo, kodėl blogai? Nu tai žmona tada neves, būk vienas. Žmona irgi atėna kitą protą. Per daug dirbi, dar ką nors ten, senai buvom parke. Tai neves. Nu tai čia yra, man tai reikia tupiškai giliai, žinai, žiūrėti, nu iš vis dėl ko mes tai darom. Ne, jeigu tu tik darysi, ką nori, tai tu paversi tokį, žinai, vengungį dėdą, kuris burba ir viską žino, ne? Nu, kaip aš vadinu, taksistas, ne? Kur viską žino, ką Putinas daro ten, kokį prezidentą reikia būti, kokie mokesčiai, nors yra taksistas. Nu, nesižeiskit, kas taip žiūrit, bet principas. Tai va, tu tokį galim pavirsti. Tu eini į tą visą, kad tave ten treniruotų, lavintų, pažintis, koks įdomus gyvenimas, ne? Nu, tarkim, jeigu esi. Tai be abejo sunkiau. Nu, faktas, kad ir baisu, ir sunkiau, ir visokių mes žinom istorijų, ne? Ir atima verslus, ne? Ir išmeta. Į ką išmetė čia? Ai, su Matkugi buvo, ne? Jis viską sukūrė, sako, tu blogas vadovas, jį ten pašalino. Paskui dar daug yra apkurtų. Steve Jobsas pra savo darbą. Ta pati Tesla irgi buvo. Taip. Pradžiai. Taip. O čia yra kažkoks svarbus kriterijus, kad žinoti, kur išleisti pinigus. Atsakai, 2 milijonai, žinočiau, rytoj išleisti. Aš žinau, 100%. Jie tiesiog neteis, jeigu tu nežinai, kur judėti. Ir tarp kitko, jeigu yra žmonės, kurie numėgsta tą sloiką, ne taupyti, tai jie vis tiek žino, kad jie įdėsio sloiką. Suprantat? Nu, aš taip vadinu taip, ne? Čia jų tikslas. Bet savęs neapgausi.
Taip yra. Ir čia kalba nu, daug, daug. Mano ir mokytų, ir mentorių, ir šiaip kur ką žiūriu, tai visi taip šneka kaip viena. Žinau, nu, tai ir man taip pat. Jeigu tik nėra kur, nieko nevyksta. Todėl turit norus dėlėti prie didelius. Nebijoti. Nebijoti. Mūsų šitas pokalbis bus, matau, daugiau apie verslą jo. Bendrai negu tai apie e-komerciją. Dar paliesim, atrodo, e-komerciją rinkos. Dar turim vieną klausimą, iš tikrųjų, kurį galiu užduoti, ar tu norėjai kažko klausimą. Tai ne, koreguokit mane į tiemą, nes, nu, žinot, mane nuneša biškai. Mums labai įdomias, į flow būsną panyram ir mes irgi taip pat darom. Tai klausia Gabriela, kaip iš grožio salono verslo pereiti į daugiau pelningesnį grožio online su mintimi, kad uždirb daugiau, bet dirb mažiau. Bet tok, tai aš... online, nu žiūrėkite, dabar aš nebūsiu kažkoks startolių teks, žinot, idėjinis, ne, kad ten gal atsiras kažkoks šalmas, kuris ten nusiusi moterį, nusidės ant galvos ir jie ten nudažys. Nu, aš galiu fantazuoti, ne, bet čia tokia fantazija, nu, čia reikia jums kad įdomu, ne, o kaip galima tai online daryti, ne, arba ten visą pasaulį skleisti. Dabar už jokis startupas yra vienas geras. Kaip vedrodis angliškai, tie window, mirror, jo? Jo. Tai sukūrė moteris, Ir dabar iššovė, dabar 300 milijonų įvertino, dabar gavo investicijų, padėjo karantinas tą krizę. Esmė tokia, tai yra išmanusis veidrodis, kuris kaip veidrodis, bet tu matai ten vidui trenerį. Ir tu, kai sportuoji, jisai va taip rodo, čia tai blogai, viską matoja, tiesiog namie. Ir bats karantinas, tai ten toks pardavimas pas juos kilo, nes nu o kaip sportuoti namie, ne? Mhm. Ir va gavosi, va prašau, va tokia idėja, va namie. Atrodo, o kaip aš treneris, ne, nutarkim, arba aš turiu sporto salių, tinklą. Kaip man padaryti online biznį? Vat online, ten Kardashian nupirkus, ten veidrodį, ten sportuoja, kitos ten žvaigždės. Prašau, va, treneris, sporto salė, veidrodžiai, priko čia. Tai va čia taip pat, bet aš gi neišardinėsiu. Aš galiu pasakyti, dar. Iš verso pasisės, moteriai. Jūs galite daryti ką? Duplikaciją savo grožio salono. Duplikacija daroma taip, jūs kūrėt brandą, jūs sistematizuojat verslą, kontrolė gali būti vykdama visiškai absoliučiai iš Australijos, kur tik norite, kameros, mikrofonai, kompiuteriai, visą tai, padaro sistemą, ten nežinau, keturios mergaitės dirbo, vieną valytoją, didinam buhalterį, kurie centralizuotai valdo ten iki 10 tokių grožio salonų. Jūs visą tai padarote, yra duplikacija ten, Šiauliai, Klaipėda, Kaune, Londonas, taip toliau, ir tada jūs... Po to, kai išaugat, ir galit mokėti geram vadovui 5 000 eurų atlyginimą, pasamdot jį tam pat savininkė. Skamba kaip neviliojančiai. Mhm. Bet tai realybė. Tony Gajotas yra, kur kirpiklų tinklas, kiek ten, 2 500 kirpiklų. Jie darė net abonementą. Bet kokio kirpiklų galėti, kada nori apsikirti? Metinis abonementas. Kokie triukai, ką? Mhm. Tu sumokėjai ir kerpėsi, kiek nori, gal vieni 3 per dieną. Gerai, o jeigu nedaryti ten, tarkim, franšizių arba va, tokio modelio, ką galima būtų? Nu, aš atsakiau. Atrodo, kad tiesiog reikėtų gal pasižiūrėti, ar kas nors yra tą padaręs ir pažiūrėti visą grožio industriją ir pažiūrėti, ar yra kažkokių, žinai, žmonių, kurie iš to turi tą rezultatą, kurio tu pats norėtum, žinai. Arba tiesiog online mokymą kažką padaryti. Nes žmonės atrodo bijo ir nenori to kopijavimo, žinai. Koks skirtumas, kur, ten, nežinau, Japonijoje kažkokia procedūra, ar ten online atlieka kažkaip, nežinau, ar tai kažkoks jau elektroninis galbūt produktas iš grožio sferos galėtų būti, bet tiesiog plačiau atsimerkti atrodo reikėtų ir to industrijai paanalizuoti, ar kas nors yra pasiekęs. Žiūrėkite, tas veidrodis, nu tai parduok moterim veidrodį, kuriame yra irgi ekranas, ten alia, arba jis per iPad atsisiunčia, ten kamera tave rodo, tu ten pamatoji veidrodį, tu dažai save pagal ten kokį veidrodį, nu kaip pavyzdys, bet čia nu, mes ką dabar, nu, inovaciją mes čia galim diskutuoti mėnesį apie tai. Čia, Kas dar turės klausimų iš verslo pusės, tikrai raginu jūs užduoti ir mes tikrai juos atsakysim. Gal jinai turi tiesiog kokias nors žinias, kurias gali parduoti online, gal jinai gali kažkokį tą patį kursą sukurti, gal knygą parašyti, gal online'us ten mokymus daryti, gal online konferenciją vesti, gal jinai turi pažinčių gali suburti, nu, atrodo tiek daug galimybių. Viskas prasideda nuo tikslo. Dažnai pradedu nuo A taško, ne, sako, iš A taško, ne, reikia nuo B pradėti. Dar kur tu nori atsidurti? Kur tu nori būti? Ir gali būti taip, kad tu įvardinai, viskam pasakysinai, ne, aš nenoriu to prekiauti, aš nenoriu to kurti, aš nenoriu rašinėti, aš noriu mokinti ir gausis, nu, supranti, ir mes tada šių laiko nėra. Reikia B, ką tu nori turėti?
ten daugiau uždirbti netinka. Kaip? Nu, tai eik, nu, čia ne tik tai net jam, bet, nu, eik, tai pardavinėk savę. Tu uždirbsi, ai, ne, taip nenori, tai davai, tada kaip, kur, ką daryti, kiek daryti, nuo B taško reikia. Kur nori atsidurti. Ok, tarkim, pradedi kažkokį verslą, atrodo esminis elementas, pasižiūrėti pirmus pardavimus, ane? Pradėti analizuoti, ar kaip pavyksta jau parduoti, ir tada jau pasirūkti. O, einam prie to sakėme, ir tas seka, gerai seka, kokį produktą man bet kokį. Duokit kokį nors produktą, pasakysiu, kaip jį pardavinį. Gerai, papildai. Vat, mes prekiaujam žalioj dėžutė, liknėjimui papildai, skaidulos. O, ok. Maistas, ne? Mhm. Nu, čia reiškia analizuoti, kiek jis galioja, ten, nu, ir kaip tu įsiųsti, ir koks siuntimo kaina, nes turbūt jis vis tiek ten, nu, jis nemažas, turbūt, ne? Taip. Nu, okay. Čia labai daug klausimų, bet esmė kokia. Esmė kokia. Nu, tai aišku, pirmiausia, reikia tos padaryti apklausą, ne? Koks yra poreikis to. Negalvoju fantaziją, kad aš norėčiau, kad žmonės gyventų sveikai. Nu, tai gražus noras, bet žmonės nenori gyventi sveikai, žinai. Ir čia jau toks klausimas, nu, gerai, tolum prekiauti nenori galbūt, ten cigaretėm nenori, tai viskas ok, tai yra ne tas produktas, iš kurio tu nori uždirbti. Aš irgi nenoriu iš to uždirbti, bet pavyzdžiui, noriu šitų. Tai tu tyrinė rinką. Ir tu turi, nesvarbu, kiek tai tau užims laiko, kainos ar kas, nes be to tu rizikuoji prarasti viską. O blogiausia, kokius 5 ar 10 metų tą bandyti vystyti, po to nieko nepadaryti. Ir galvosi, kad tu jai kažkur, o atgal negrįžti, sakysi, nu, anuliuojam, pradedam iš naujo, laiko mašina, žinai. Va todėl reikia būti budrių labai, reikia atvirų protų būti. Ir kad yra, išanalizuoju, nu, kiek yra rinkos, tarkim. Nu, gerai, rinka ten, nežinau, 3 milijonai eurų, pavyzdžiui, ne, panašių produktų. Toliau, reiškia, tai yra rinka. Dabar, kas yra konkurentai, kaip jie dirba. Išanalizuoju, tu gauni tiek daug informacijos, kaip tai daroma, kad tau, nu, daug lengviau bus suprast, kaip tai daryti. Toliau, galvoju, gerai, trendas koks. Nu, ar yra taip, eina, ne? Tarkim, nu, kažkokius dalykus žmonės nustoja vartoti, ne, atitinkamai, ten, nežinau, telefonai su mygtukais, ne, dabar jos gaminti ir tikėtis, kad užimsi rinką, nu, suprantama, ne? Tai reiškia, žemyn ar viršų. Aišku, dabar, kadangi humanizmo, ne, laikai, tai aišku, visi nori gyventi 200 metų, visi ten žiūri, faktas trendas. Sveika mytyba, sportas, medita, viskas ok, super, reiškia, tinkamas, gerai. Nu, čia akivaizdu, net nereikia analizuoti, ne, matos. Ir eina, tu galvoji, kiek tu gali užimti tos rinkos? Kiek? Nu, kiek manai, nu, vat, kiek gali užimti? Čia pats gijo, man atrodo, kažkaip prekiaujate, ne? 10% tarkim. 10% Lietuvos rinkos. Jeigu tu žinai, kokia rinka, kiek yra pardavimų daroma Lietuvoje šitų dalykų? Koks 30-40 milijonų, manau, yra visa rinka liknėjimų. Nu, susiaurink biškį, taip, žinai, ne visa rinka, nes tu, žiūrėk, reikia analizuoti tą, kad pardavinėja tą patį. Nu, plus minus 10%. Nu, ok, jeigu tą patį visiškai, tai yra jo, nereikia, 5 milijonai rinka. Nes, matai, ten, pavyzdžiui, čia sieklas pardavinėja kaip ir sveika, bet tu nepardavinėjai, tu negali daryti tą, nu, supranti, ne? Nu, kaip, pavyzdžiui, batai, nu, aš noriu paralelę, nu, sorry, aš vietoj pamokslautas gaunosi, bet, pavyzdžiui, batai. Batai yra vairūs, bet yra ką, sandalai, šlepetės, ten botai, ne, ir žieminiai batai. O žieminių nėra, tai tu neanalizuoji šitos rinkos. Aš žinai, kai aš galvoju tiesiog, kai tu pradedi tą verslą ir tu pirma, aišku, dairaisi, jeigu esi kudresnis labai į konkurentus, ką jie daro, bandai atkartuoti tuos veiksmus, ne? Bet iki tam tikro momento tu tik tais gali atkartuoti, nes tu nežinai jų visos virtuvės, nežinai jų visų procesų. Nežinai, kokie įdirbi turi, tikrai yra jūs daug to. Tai 3 mėnesiai sužinoti. Žiūrėk, toliau tęsiam, ne? Vat apie kaip, vat, gal daugiau sužinoti ant informacijos? Jo, pas, pas, nu, aš klausinėjau tave tam, kad ko aš daugiau sužinosiu, to aš tiksliau atsakysiu. Kaip aš darysiu? Nu, aš girgi idėjo, ne, ten, Bilas Geitsas, ne, suprantama, užklystų ir viskas ok. Tai reiškia, kiek ten sakė, 3 milijonai, 5 milijonai, kiek ten? 5, nu. 5, jo, tarkim, 5, 10, 500 tūkstančių tu uždirbsi. Jo, tau tenkina tai? Jeigu po metų, gal ir taip. Bet čia taip, negarantuota, kad tu paimsi, ne, supranti? Ir dar po metų, nu, po metų tai neįmanoma, nuo nulio iki pusė, nu, čia neįmanoma. Ne, nuo nulio mes jau darbą esam. O kokią maržą? Pusiaukėlį esam. Ką? Kokią maržą? Nu, antkainis. Negirdžiu. Antkainis koks? 14, 18? Nuo pagaminimo kainos. Ar vienas pelningumas? Kiek lieka? Lieka 27%. Nu, čia prieš mokesčius visus, jo? Čia nais, taip, prieš mokesčius, prieš pelno mokestį. Nu, tai sako, 14-18, tokiam būna maždaug, kad tas taip lieka. Nu, aišku, tu dividendus gi nemokėsi, toliau investuosi. Nu, tai ok, nu, taip ir gaunasi maždaug. Nu,
nieko naujo, nes visi verslai sistemos. Nu tai žiūrėk, dabar 500 pardavimų, jeigu į dividendus skaičiuotų, turi dividendus, 10% lieka. Mhm. Tai 50 štukų, 5000 tave tenkina, kad tu uždirbsi ten po kažkiek metų į mėnesį, nuo verslo, kuriam tu atsiduosi pilnai. Nes jeigu tu pasamdysi gerą vadovą, tu jiems sumokėsi 3. Taip. Tau liks pusantro. Čia ta, ką tu nori, tikslas. Bet tu gal 500 uždirbsi. Ne, čia tikslas yra trumpalaikis, žinai, kad, vat, kaip sakai, tą sistemą išdirbti vietiniai rinkoj, pasiekti bent 500 000, yra jau tam tikras pelningumas, iš kurio gali pragyventi, galbūt kažkiek pradžios jau turi, kad investuoti į sekančią rinką. Supratau, parsiduot kažkam nedidesniam tipo ir ten toliau. Supratau. Ne, nu, eiti kitas šalis. Matai motyvai? Tavo motyvai tokie. Ir jie iškart keičiasi viskas, ne? Požiūrės į verslą. Jeigu motyvai susikurs svajonių ten kažką, nu kaip ten, žinai, ten Facebook'as ar ten kitos korporacijos, ne, ar ten Tesla, ne, pagauni idėją, motyvai dar kitokie. Gerai. Uh-huh. Dabar ką tau reikia padaryti? Išanalizavai, tave tenkina tie procentai toliau. Ką? Pradedi ieškoti klientų. Kaip ieškoti? Pačiu pigiausiu būdu. Internetu. Ką tu darai su jais? Tu rinki telefonus ir paštus. Kaip? Nu, tai tu ten davonoji, darai kažkokias ten konferencijas, kad jie ateina paragauja, siunti kažkokiam ten laimį, siunti namo. Nu, išsukiniai tą dalyką, kad kainuotų ko mažiau. Teks investuoti, ašgi nesakau dabar 20 štukų paėgų ir čia pusę metų. Ne, kapeikos, nes kažką ir nupirks, jo darysi ten ant savikainos. Nu, suprantam, ne? Ir tu rinki ten, tarkim, 1000, 2000, tarkim, ar ten Facebook'e, ar ten Instagram'e, ar kur ten tu visų, ne? Ir tu turi svarbiausia paštus. Ką tu darai? Tu dabar turi su jais įsiaiškinti ir padaryti 3, 4, 5 tavo kliento portretus. Tada tu sukursi 3, 4, 5 strategijas pardavimo. Kas yra portretas? Paprasčiausia, reikia paskambinti ir apklausti jį. Nu, tarkim, babtai, kem 6 metai, 6 kartus idėjas, nu, ką nors tokio. Jo, tu apklausi ir ar ten, ar ne, ten joga, ten pilatesas, ten 3 vaikai, dirbu ten, nežinau, kažkur dar. Jo, ir tau susiformuos 3, 4, 5 tavo klientų, tu juos myli, tu turi suprasti jo, ne? Kaip mylėti, bet ką, žinot, ko jis nori, žinot, koks jis yra, ir tu susiformuoji va tokius portretus. Atitinkamai, aišku, kiekvienam portretui skirtingas nuo marketingas. Logiškai. Vienas tai valdo tam, kad ten jaustis gerai, kitas, kad sulieknėti, kitas, nežinau, ten priaug, kitas nori ten, nežinau, energijos pliūpsnio, nu visokių ten prisigalvoja. Jo? Tu turi tas, tai viskas. Dabar ką daryti? Visą gyvenimą ieškai kuo pigesnių klientų, jo, kad jie tau būtų. Toliau, nu, tu ieškai jos kaupį. Problema, kad pas mus tas yra tas startas, dar būna tas labai didelė masė. Mes su esančiais klientais nedirbam, nedarom apsajau. Tai yra didelė problema. Nes reikia dirbti su tais, kurie tave myli. Ar tave myli tie, kurie nupirko jau. O mes, kas nupirko iš mūsų, mes sakom, nu, tai čia savas ir eina pas tos, kurie neperka, kurie nesavy. Ir dirbam dėl jų. O realiai reikia vidui dirbti. Nu, čia žinai. Kaip jeigu tu sudėlis tinklais dirbę su parduotuvėm, tai ten perka ir okei. Viskas. Ir tu taip kaupi ir čia reikia suprasti, aiškiai, kiek tu gali turėti tų klientų pas save bazėje, ne? Kiek gali ten, nežinau, nu, puslapis gali pamatuoti, gali lankomumą pamatuoti. Nu, supranti, kad yra rinka. Ir būna dažnai žmonės nesupranta, kad jau pasiekė lubas, bando kovoti. Jau lubas. O bando dar kovoti ir daryti. O jau pasiektas lubos. Nu jo, gal dėl kažkokių ten įgūdžių, ten, žinai, gal pritrauktum kokį žmogų į komandą, jis ten biškį dar pakeltų, bet jau artėjai prie lubų. Nu, žinai, tas pareto dėsnės, 100 gyti nepasieksi, visą laiką bus ta pagalvė. Ir tu jau priartėjai. Va čia turėl reikia visada pirmą pradėti nuo ko? Nuo rinkos, kurią tu sugebėsi. Mes turim šitą dar kartelį prabėgti, va tą, ką tik pasakėjai, nes aš tą supratau tik tais kokiais trečiais verslo metais. Vat, tu aš grinai vat, pirmaisiais keliais verslo metais buvau orientuotas, kad kuo daugiau ir greičiau parduoti, kuo pigiau parduoti, kuo daugiau žmonių aptarnauti ir tas paskui vat, trečiais metais kiša koja, nes ta duombazė yra tokia visiška savartyna, žinai, šiukšlynas, tada antrų apsipirkimų yra pakankamai nedidelis procentas, nes kaip sakai, su jais nedirbama ir čia vat, ką pasakėjai, vat, šita vieta yra esminis dalykas, kad jeigu tą būtume darę pirmaisiais verslo metais, jau dabar turėtume 500 000. Taip, laisvai. Taip, absoliučiai. Žinių trūko tiesiog žinių. Žiūrėkit, labai gera frazė tokia, aš vakar taip dėčia taip. Sako, jeigu jūs kažko draugai nemokat, reiškia, jūs kažko nežinot.
Ne 3 milijonai mėnesį. Kažko nežinai. Viskas, ne joks ten nekabūs, tai ne man, bloga karma. Nu, čia, čia. Nemokė. Nereikia susikoncentruoti labai, nu, aišku, šiek tiek reikia susikoncentruoti į pardavimus, jie visą laiką svarbu, bet jeigu susikoncentruoji 100% nuo pat pradžių ir daugiau nieko nematai, užsimerki, tai tas yra labai, labai tikrai žalinga, aš tą jaučiu, bet kaip suprasti pirmaisiais verslo metais, kad orientuotis ir į duombazės kūrimą, ir į tenais, vat, kažkam nemokamai išsiųsti, apšildyti, pigiau gauti kontaktus, kad kontaktų bazė yra svarbiausia, žinai. Vat, vat kaip tą vat įsisavinti, kad pradedam nuo kontaktų bazės, žinai, kaupimo, šildymo ir tada jau analizuojam iš pagal tuos pardavimus ir pagal tą informaciją, ką gaunam iš pardavimų, kodėl pirko, mes tada vat būtent taip dirbsim su ta baze. Nu, atrodo taip paprasta, bet pradžioj nėra paprasta. Vitaliu, verslo intelektas. Žinai, pirmas dalykas, aš nežinau kodėl, nu, bet nu niekas nedaro normalių mokymų, kurie yra testiniai, tokie nuo A iki Z, tu, pažiūrėjau, aš verslą ABC padariau mokymus, jo, 3 mėnesių. Aš ten pats suku viską, o verslė liūdėjimas, pliusai, minusai, individualiai, offshore'as, LTD, žinai, nu, kad verslo intelektas, niekas nenori tokių mokymų. Nu ką, pasakyk man, kokį saitą padaryti, o kaip ten pritraukti, o ką, kokį postą įdėti, jei nepatirs jokios rezultatų nebus, nes jie nenori lavinti verslo intelektą. O tu sakai, va, prieš 3 metus buvo tas, o kas dar bus, tu nori lavinti savo intelektą. Tugi nesakai, oi, pagavom tokią tiemą ten, tai paėjo, tik padarimo padarėm. Čia ne verslas, suprantat, jeigu žiūrėkit, vat visiems irgi pasakysiu, kaip pasakyti verslininką, nu, paprastai, nu, ne verslininko. Jeigu tu nedirbi ir pinigai neįna, tu ne verslininkas. Tu darbininkas, amatininkas. Jeigu tu nedirbi, o sąskaitoje pinigai atsiranda, tu verslininkas. Suprantat, ne? Reiškia, yra sistema, yra automatizavimas. Nesvarbu, kas tai yra, ar tai žmonės, ar tai paleisti kažkokias reklamos, bet tau nedirbant, tu uždirbi. Jeigu tau tik tai tu dirbi, nu tarkim, va, laivas, pardavimai, pirkit ir va, kažkas nupirko. Bet nedarai ten laivo ar pardavimo kažką, nu tai. Dar turim porą klausimų, gal perinam prie klausimų žiūrovo. Daiva klausia, čia, kadangi apie e-commerce šnekėjom, tai šiam e-commerce klausimą yra. Daiva klausia, kaip internetu parduodant savo skurtus gaminius, drabužį, aksesuarai, pritraukti daugiau klientų? Nu, ar aš nesakiau, draugai, kai mes kalbėjom, diskutavom apie tai, kaip daryti. Pritaikyti tą, ką aš darau su kitais pavyzdžiais, savam šitam pavyzdžiui. Reikia pirmiausia, reikia kažką duoti tam klientui iki pirkimo. Nu, sugalvokit ką, ar tai, vat, sakau, tą knygutę, ar tai duokit jam kažkokį turinį, kurį jisai skaitytų ir jam labai patiktų ir jis ateitų dėl to turinio. Nu, pirmiausia, duodam kažką. Taip ir tą mainais, ne? Nu, bet ne, čia galima tiesiog mainais daryti, kad gauti priėjimą. Mums reikia pasidaryti priėjimą prie to žmogaus, žinai, ar tai e-mailas, ar tai telefonas, tas svarbiausia. Vat mąstyti taip, kad kažką duodu mainais už kontaktą ir man paskui nereikės išleis krūvos pinigų Facebook'am, Google'am ir ten influenceriam ir dar kažkam. Nu, čia vadinasi win-win. Jo. Win-win yra toks, žiūrėkit, draugai, jeigu jūs norite elektroninį paštą ar telefoną iš kliento, jūs gaunat, o ką jis gauna štai? Kad duodu jums savo telefoną ir paštą, jis negauna, jūs tik tai laimėt, win, win laimėti. Po to jūs sakot, ne, ne iš kliento, iš potencialaus kliento. Potencialau, nu taip, nu nesvarbu, vis tiek jis to kažką duoda, tu jam nieko. Ok, toliau tu sakai, pirk mano ten rūbus. Atseit jis gauna rūbą, bet jūs gaunat pelną. Jo, taigi ne taip, kad, nu ok, mainai, tai vat reikia, ko daugiau būtų, kad, nu, lygių mainų. Sakai, Vitalijus labai gerai sako, jeigu jūs norite iš jo telefoną ar paštą, turit kažką duoti. Knygutė, DVD, CD, nežinau, nemokamą pristatymą pirmą ką ir dar kažką, ne? Ta, kodėl jūs norit, turit gauti kontaktą ir telefoną? Nes per tai jūs komunikuosite, siūsite akcijas, nuolaidas, bendrausit, ne? Ir taip toliau, darysit tos pradavimus, nežinau, lietuviškai apsailus, kaip jau vadinasi. Lupo stovių, sakykime. Jei, aišku, reikia srauto, jinai, nu, negali išleisti, aš spėjau labai daug reklamą ir jinai nori to nemokamą srauto, kurio šaltą, organinį srautą. Tai,
Tai, nu, tiesiog tikrai paprastas dalykas, kuris mums pasiteisino po kokių 4-5 mėnesių darbo, mes vat, kiekvieną savaitę rašėm po ten 3 straipsnius, dėjom savo blogą, atrinkinėjom tos straipsnius grinai pagal visus raktažodžius, kurie mums aktualūs, ir po 4 mėnesių mes jau turėjom nemokamą srautą, ten kažkiek tūkstančių žmonių ėjo kas mėnesį. Labai paprasta atrodo, bet įdėti tos 4-5 mėnesius reikėjo. Tai pabandykite. Taip, nu, čia va, vienas iš kelio, taip, vienas iš kelio. Nu, va, viena pas man irgi, kur moteris mokinos irgi fan, netikėjo. Jinai teisininkė. Aš sakau, padaryk YouTube ir atsakinėk. Nu, kaip, ten visi iš juos ten irgi sakė, briedas kažkoks, nesąmonė, žinai. Nu, dabar visi žino ir sako, nu, nerealiai kosmosas, koks rautas. Matot, tai yra raismė, kad tu stengiasi duoti žmogų, kada žmogų tu duodi, jis negali neduoti gal. Jis gauna kažką naudą, jis gauna kažkokį turinį, dar kažką. Tai gaunasi tas win-win, o ne daug man pinigų, aš noriu iš tave susidirbti, ne, sakykime. Stengiamės, ko daug naudoti. Tai versle visur turi būti tas win-win? Nu, pagal mane taip. Turim dar klausimą? Kol kas neturim. Ne, paskutinės minutės dar galite užduoti savo klausimą. Aš dar labai norėčiau perėti prie mūsų tos bonus pasinės temos, tai apie klientų tipus gal galėtum kažką plačiau papasakot. Kam žinoti tuos kam, tipus? Kam tie klientų tipai? Visi, kad pirktų ir viskas. Jeigu taip įsivažiuoti į temą, mes irgi vat, niekada to nedarėm, bet paskui supratom, kad vat, treti verslo metai reikia dirbti su tą duombazę ir ieškojom visokių, vat, gal čia bus ir praktinis patarimas, ieškojom CRM'ų, ieškojom vat, tų kontaktų valdymo sistemų, jų krūvą, sunku atsirinkti, nuo pačių pigiausių iki brangiausių galbūt galėsi irgi Evgenijau pasidalinti patirtimi. Bet tikrai jų yra ir galima mokėti ten vos 100 eurų per mėnesį ir turėsit super sistemas, ta prasme. Taip, ką mes naudojam? Naudojam Carrot Quest ir naudojam Amo CRM, dvi sistemos, kurios mums nekainuoja nei 105 eurų per mėnesį. Tai super. Ir iš principo... Ne, Amo CRM pakankamai brangus, o tai kiek pas jūs bazė tada? A, bazė dabar yra apie 30-40 tūkstančių maždaug, plius minus. Bet čia ne klientų, čia su pirkusiais. Bet jie nėra visi pirkę. Nu, turiu minį, e-mailai. Jie yra palikę kontaktai. Jam atsiram suvesti į vidų klientai, telefonas. Pirma Carrot Quest'as iš principo tą informaciją surenka, o paskui perduoti jam atsiram. Supratom. Jo, nu, ne, aš tai siūlyčiau, čia kas uždavinėtų, jums tikrai per akis užsveikstas maileriais yra. Jis net lietuvišką palaikymą turi. Mailer Light'as? Jo, ir jisai ten 9 eurų. Nu, jis toks, bet užtenka pradžiai. Tai čia pagrindė emailams. Jo, su jo viską galima daryti ir puslapius kurti ir viską, kad tik nori. Įkėlį laišką, gražų parašą, įsiunti viskas ten. Tai vat, kas man patinka Amo, kad tenais iš principo tu prie kiekvieno kliento gali matyti jo tokį naudingumo balą. Tu matai, jis šiltas, karštas, šaltas ir pagal tai paskui jau pritaikytos yra tos visos sekos automatizuotos. Vitalijau, žinai, kaip yra, tu visiškai teisus, bet aš manau, kad mūsų rinkui, arba bent jau, nu nežinau, mes bent jau nekalbam apie tokį skaičių klientų ir tokį uždarbį, kad būtų verta naudoti tokias sistemas. Aš buvau nupirkęs ten, kad ir 1500 mokėdavo mėnesį, ne, ir visą tai dariau, ir ten su skambučiai, su telefonija, ten, žinai, ir su jungi, ir aš... Bet tu mokėsi. Tai buvo tavo tiesiog realus mokymasis ant realios situacijos, aš to ir norėjau. Taip. Ne, tai aš negimiau žinojęs. Taip. Aš negimiau žinojęs, tai čia faktas. Bet jums girdisi muziką, ar ne? Vos. Nelabai. Gerai, tada. Nu, čia kažkaip. Tai čia tiesiog žinot, kaip būna, nes nu, mes irgi, ką noriu pasakyti, kad aš toks labai maksimalistas, ne, ir man dažnai, kas mane, tarkim, susipažįsta, ar kur sako, tu padarai taip, kad ne tokiai rinkai, ne Lietuvai. Tai yra per galingai, per gerai, per kietai, per daug visko, taip toliau. Aš sakau, nu, kur, kas žino tas ribas, ne, tu į save treniruoji, gal kažkur išeis ir bus pats tas. Ir kartais, jo, gali mokėti 1000 už CRM, pavyzdžiui, ten padaryti super, bet to nereikia, tu neišnaudoji, tai yra draugai, svarbiausia išnaudoti, visada galėsi dasipirkti. Žinai, nes, nu, dabar Vitalija, pas tave gerai, tu matai klientus, ten matai viskas, bet ar turi, kas žiūri jos, o jeigu turėsi 100 000 bazę, tai kiek tau reikės samdy žmonių? Čia ir esmė, kad kol aš neturėjau žmogaus, kas žiūrės, tol aš net nesėmiau, nes aš žinojau, kad aš nežiūrėsiu. Va, būtent. Taip. Todėl draugai reikia pamatuoti, žinokit. Nes gali būti taip, kad pavyzdžiui, jis dirba 2, uždirba 10. Pasamdu dar 10, uždirba 100. Bet tai tas pats kaip 2. Tai kam jūs tie 10? Nu, man lieka tiek pat. Kad būt geru, kad ką, sukur darbo vietų, bet tas darbo vietos tai yra problema. O dėl patirties neverta?
Ką? Jeigu tai yra pirmi verslai, dėl patirties neverta? Nu, bet negali specialiai norėti patirties. Taip, nu, labai jau toks mazokistas, žinai. Pirmus penkis subankrotinsiu dėl patirties. Aš kažkur girdėjau, nes tenai irgi frazė, vat, iki 20 metų turi būti subankratavęs. Ką tai, tipo, ir sako, ką manai apie tai, Evgenijau? Jis sako, nu, nedaug dėvė, norėt to, ar kaip čia? Nedaug dėvė. Tai vis tiek, jeigu tada nei savo pinigų, tai subankrutuosim, tai žinai. Okay, o jeigu imti tą sėkmės rodiklį, iš kiek projektų, kuriuos darėjai, kiek paėjo? Nu, kad žmonės žinotų, kad ne, nu, neapsigūdinėtų. Konversija. Visada atrodo, žinai, sunkiai pasakyti. Taip, kaip aš norėčiau, tada ne vienas, nes aš kitai būčiau sustojęs, ne logika, reiškia, kaip ir ne vienas nepaėjo, ne, nu taip išėjo. Iš kitos pusės, ne vienas nebankrotavo, ne vieną, nes ne, neturėjau tokių kaip bankrotų ar ką. Ar dabar nebuvo man taip, kad ten, žinai, turkėjo kažką, nežinau, ten atleisti, turėti nuos, nu kažką, ne, nebuvo, ne karto. Bet aš kas uždarydavau, man buvo neįdomu ir toliau, kodėl, aš nesuprasdavau, koks aš. Koks mano psichotipas, kodėl man vat, norisi naujo, aš nežinodavau savęs. Ir aš jis bandžiau, keliavau, dariau, viską gribau ir taip toliau. Mąstymas toks, ne, plus jaunas, nu ko nori, pinigų, mašinų, dar kažko merginų, nu tiesiog ko. Negi minulį, ne. Todėl, jeigu tai pasakyti, tai aišku, man turbūt gyvenime nebus ne vienas projektas pavykęs. Nu nebus niekada. Tai kaip, jeigu man jis pavyko, tai tada vis, nu kas, Facebook'as pavyko, Zuckerbergui. Eikit paklauskit. Sakys, tu ką, mes dar ne 7 miliardus ten turime. Akcionizmas. Nu, taip žmogiškas kažkoks toks, progreso genas. Jo, mokslininkai daidinėja iki tokio dalyko, sako, kad tikėtina, kad pa žmogus yra progreso genas. Tas jis sako, nu, vat, nori kažkaip visą laiką. Nu, sako, šiaip. Mhm. Tai va, tai taip, jeigu iš tokių, kur tokių gal prisimenu, tai nepavykusiu, ne, kur vat artybų, aš buvau teisus, bet nesugebėjau padaryti. Nu tai va man su AVAX buvo vat Anglijoje, Didžiojo Britanijoje, nesugebėjau per metus įtikinti, kad reikia padaryti, ką aš dabar pasakoju jum, kad reikia duoti investuotojam klientus srautą ir duoti pardavimų, bent 10-20, tada jie atpalaiduotų 10 milijonų ir aš galėčiau užsimti reklamą, nes aš ten buvau CMO, tiesiog reklamą, ne. Turiu labai gerą strategiją per metus, kad milijardai žmonių pamatytų. Aš va, turiu tokią strategiją, tarp kitko, jinai kainuoja labai nedaug. Nu, suprantat, nedaug, bet milijardas, kad pamatytų, ne, pavyzdžiui, sužinotų apie įmonę, kompaniją. Ir nesugebėjau įtikinti, nu ir aišku, ir pasibaigė viskas. Tai va, šitas buvo man toks skaudus, nes aš maniau, kad aš jau toks ir kaip, nu jau suprantu, žinau ir darau, ir visų profas, iš tikrųjų, ir aš teisus buvau, bet mane tai nedžiugino, aš nesugebėjau su žmonėmis iškomunikuoti ir juos įtikinti, kad aš teisus. Čia mano klaida. Kas iš to, kad aš teisus, kad jie nepadarė, dėl to nepavyko, bet aš nesugebėjau iškomunikuoti, tai mane tas kabina. Taip, žinai, nuo širdžiai, tai man šitą aš prisimenu. Ir o daugiau aš nežinau, net žinokit, kaip nekeista. Nu, dabar karantinas buvo, aš beveik sutariau savo projektą vieną, ne, ir vat tas pačią savaitę, jau sako, atsiūs man, kaip mes tau mokėsim, ir karantinas, aš skaminu, kaip, sako, nu ką, ne kaip, sako, sėdim, laukiam. Tai va, iki šio laukiam. Tai va, čia toks, bet čia, nu, nežinau, ar aš čia kaltas, bet, nu, irgi, va, mane kabina tai, kad, va, tai va, tokie du. O viskas kita, nu, aš visur uždirbau pinigų, visur iš to gyvenau, sukausi ir taip toliau, žinai. Kad neišugdžiau kažkokio ten, žinai, milijoninio ten veiklos, kurį aš turiu ten 15 metų ir va, ten, nu, to nėra, bet aš to nenorėjau. Nesupratau dar to. Važiuok, tu net Vitalio taip sakai, tai aš tik tai padarysiu, išsuksiu ir toliau eisiu. Pagauni idėją? Ir dabar aš pato po 5 metų paklausiu, tu ten būsi dėžutė, jo, ten kažkaip vadinasi. Būsi bus dėžė. Nu tai ką, tu nesėkmingas? Tu sakysi, ta prasme. Nu tai tu ten neišsukai, dar nedirbi, pardavi, arba net uždarėsi, ką užkniso? Nu pavyzdžiui, ne? Ai, nusibodo, naują te dariau. Tai dabar tu ką, tau nepavyko? Dilitantui, kuris neversininkas, jo, jis sakys, nu taip, tu nevykėlis. Supranti? A tau tai bus laiktukas. Supranti? Labai sudėtinga. Jūs tai mane suprantate ir aš jūs. O kiek tavyje yra, kiek vat, matai to perfekcionizmo ir kiek turi turėti vadovas to tokio, žinai, nu, susitaikymo su tokia situacija, žinai, kad nu, geriau negalėjom, padarėm maks, ką galim ir paleidžiam, žinai. O kartais varai iki perfekcionizmo ir vat, jau žalingai būna, žinai. Šlifuoji, darai. Ar
Čia problema pas visus, žinokit. Čia yra visada per daug turėjom. Visada per daug, tiek per daug, kad negali. Tai ką, kinti? Nu, kinti, susitaikė. Jo, viskas blogai. Visada. Visada viskas blogai. Kaip susitaikė? Nu, matai, kad, nežinau, grybą pjauna, komandos narys. Ką? Dirbi su savim. Kinti, susitaikai, medituoji, ką nors. Nu, tai kaip kitaip. Tu matai, bet tu leidi savo komandai daryti klaidas? Tai be abejo, aišku. Yra kažkoks klaidų skaičius toleruojamas? Ne, nėra. Nekartuoti svarbiau. Braukime iksai. Nekartuoti. Ne, nekartuoti. O šiaip skatinu, taip, darykit. Klausia mane, sako, aš nežiūrėsiu. O kam? Kaip išmokinti? Kaip pašaudyti žmonės? Jeigu tu sakysi, viską tikrins, jis neišauks. Bus nomičiukas. Žinai, nu, va ten, kaip ten, moterim pasakyti kitaip. O galima išvelgti pradžioj tą savarankiškumą? Backgroundas, ką padarė, kokie pasiekimai? Nu, nėra kito kelio, žinai, sakyti, visi sako, žinai, kaip būna, nu, žmonės ginuina su to visą dabar, žinai, sunkus labai laikotarpis dabar, žinai, jis, aišku, taip, kol kas, nu, bet pradės filtruotis turėtų, žinai, bet aš tai sakiau prieš vis metus, žinai, ateina daug informacijos, srautas didžiulis, žinai, ir ten pripasakoja daug pasakų, žmonės, žinai, užsimotyvuoja, ir kiti daina iki tokio anekdoto, kai aš sakau, ne, save matuoja pagal savo svajonės, o kitus pagal realius rezultatus, žinai. Jo, aš noriu tai milijardo, o tu uždirbi 10 štukų. Tai aš tik kietesnį sako, nes aš tu noriu milijardo, tu 10. O kiek tu uždirbi? 500 arba su mama gyvenu, ne? Tai vat, na, todėl jūs turite realiai matuoti. Verslas ne iliuzija, ne? Nes susižalosi, sugriauti savo šeimų likimus. Nu, žinai, vis tiek mes atsakingi už šeimas, už viską, ten, žinai, daug visko. Ir čia nėra iliuzijos. Ir to labai sudėtinga verslė, suprantat, nes tu kaip ir turi būti griežtas perfekcionistas, bet tu turi suprasti, kad jie netokie. Ir jiem atleisti ir leisti būti, nu, kokie jie yra. Atleisti klaidas, priimti, mokinti. Tai reiškia, tau kaip ir vidinė biškė tokia kančia, nes tu matai, kad blogai ir tu leidi daryti. Čia kaip vaikas mažas, ne, eina, nukrito, nu tu, nu ką. Neleisti jam vaikščioti, nes nukris. Tai kaip čia dabar. Tuo pačiu irgi taip pat, svajonės didžiulis, o turi pasitenkinti, vat, ten, žinai, taupyti. Žinai, ten trafikas, o brangu, 17 centų, kaip čia papyginti, ne? O svajonės ten kokias nors sukurt, wow. Ir visą laiką va tas balansas. Ar jeigu klausi, kaip, nu dirbti su savimi, žinai, emocijas, intelektas, ieškoti kažkokių hobių, žinai, kad atsipalaiduoti, bendrausi su žmonėmis, kurie, su kuriais nedarai verslą, bet gali kalbėti apie viską ir tave supras. Nu, žinot, lyderiai kartu nebūna, žinot, aš šitoje, jie negali dirbti kartu lyderiai. Papasakok. Nežinot, ne, supratau. Nu, lyderis, nu, lyderis, kuris prisima atsakomybę už įmonę veiklą, ar tai organizaciją, ar komandą, ar klubą, ar kažką, jo, tai jisai, nu, niekada nebus su tokiu pačiu lyderiu, jie negali susitarti. Žmonės šito nesuvokia ir dažnai pykstasi. O iš tikrųjų taip yra. Taip yra ir reikia tai pripažinti. Todėl reikia lyderius ką atskirti, suprantam, atskirti ir kad kiekvienas darytų savo. Taip yra, nu, nepripažįsta, nu, alfa, patinas ir taip toliau, bet ne iš to tokio, nu, primityvaus, ne, čia visokio, bet turime, nu, taip yra, čia gamta, taip yra. Dominuoti kažką matote kaip pažeidimai kažkokie. O čia yra tiesiog tokia prigimtis. Nu, tu nori prisimti atsakomybę, kiti nenori. Ir tu prisimi už juos, padedi jiem. Tai vat lyderiai niekada nebūna kartu, jie negalės dirbti. Nes kiekvienas, žiūrėkit, kaip atskirti lyderį nuo lyderio? Pirmas dalykas, lyderis veda. Jeigu tave veda, tai ne lyderis. Antras dalykas, lyderis visada viską žino. Jeigu jis abejoja, jis ne lyderis. Tai dabar susiduokit du lyderiai ir jie būtų teisūs, bet skirtingos nuomonės. Tai kaip jie pasiduos? Tai kažkas ne lyderis ir jis sakys, nu, viskas. O lyderis pripažįsta savo klaidas? Kaip dažnai jis gali persigalvoti, perorientuoti visą savo komandą ir veiklą? Nu, jeigu per dažnai? Nu, nėra per dažnai, žinai. Rezultatų nebus. Tai, žinai, kas per dažnai šokinėti be strategijos, žinai, be visko, tai tiesiog jo nebus. Jis bus yra mažiukas lyderis, žinot, būna, nu, gali būti gie. Nu, mažiukas, ten girtoklė, man ant to kėmė sėdėti. Tarp daugiau būčių žaist dominuoja ir būtų kečiausias tas žaidėjas. Nu, tai irgi lyderis, bet tiesiog, nu, ką jis. O dominuoja, gali žaist talų gerti. Ir bijot, kad žmona su kočėlu neduos per galvą. Bet to ant to kompanijos lyderis. Ok, dar gal dažnai aš jau prie šiek tiek e-komercijos grįžti, nes turim dar vieną klausimą. Gal paskutinis klausimas, sakyčiau, jo. Tai Andrius klausė. Naujas e-shopas užsienio rinkai, kadangi nauja įmonė ne visi pasitikė. Vienkartinis pardavimas yra nuo 5 iki 10 tūkstančių eurų. Kaip be apyvartinių lėšų įsisukti? Dirbti tik su tais, kurie sutinka išankstinį mokėti, nes tiekėjai irgi nenorės prekių atiduoti išankstinių be mokėjimo. Taip, o kokia problema? Tai aš kaip suprantu, problema yra, kad, kad žmonės tiesiog neperka, nes nepasitik nauja įmonė. Nes nu, krepšelis nuo 5 iki 10 tūkstančių eurų yra.
Ne, turbūt čia yra toks įsitarpininkas, ne, turbūt tarp tų, kas nori pirkti, ar turbūt pas jam duoda. Ir galusi taip, kad tie, kam jis parduoda, nepasitikė jo ir nenori naujai įmonėje ves pinigų, o tie, kas duoda produktą, be pinigų neduoda jam. Ir jis nori, neinvestavęs pinigų, nori padaryti pardavimą ir pasimti procentą. Tikėtina taip. Tikėtina taip. Kaip greitai jam pakelti autoritetą prieš credibility. Susikurkit LinkedIn'ą, pradėkit transliuoti save, pradėkit webinarus, edukuoti savo tuos klientus ir bum, bus. Personal brandą. Viskas paprasta. Šiais laikais galima. Nebūtų interneto, suprantat, reikėtų iškoti draugų, pažįstamų, švogerių. Nu, kažkas, kas tave garantos, ne? Kas už tave laidos. O dabar gali laiduoti internetas. Nu, tiesiog jūs kokybiškai, jo, brandą išsukinėję, darot patikimai. Šiaip tai siūlau pradėti nuo mažų pardavimų. Nu, nelabai tikiu, kad ten toks produktas, kad nuo 5 į 10 tūkstančių, ką nėra kažkokio mažo. Negali surinkti kažkokio avanso, tai nori daryti verslą ir nenori rizikuoti, pasiskolinkit pinigų, neškit 20% kažkokią tai užstatą, prisiprašykit, prisigrėtinkit, prigarantuokit, suraskit, sugalvokit, jums duotų. Tada pas tos nuvažiuokit irgi 20 paimkit, nu jau 40, tada sumokėsit, ten pasidysit sąlygą, mėguosit prie to sandėlio, kur tas prekia. Nu, va tokie dalykai, paprasti. Bet čia visur, čia normali praktika, ar bus Europoje, ar Amerikoje, tu turėsi pirmiausia vis tiek, jis sako, jau jis yra, jis sakė sumą, reiškia, jau pardavimų yra, yra du, kas pasitikėjo, nueini pas juos, paprašai, kad, nu, pristatytų su kitais, arba tiesiog bent jau naudoti jų, vat, tiesiog veidą, kad jie jau pirko, nu, čia reikia, jo, jo. Tiesiog, vat, jau jis turi praminęs tą kelią, tik tai reikia išnaudoti. Taip, reikia neturėti būti, tiesiog, taip, nu tai gal jie nedarys, nedaus geros rekomendacijos, gal nepatiko, gal jis negali nueiti. Nu, jo, tai gal čia jau kita problema, žinai. Yra niuansas, todėl čia gal kas mūsų žiūri, matys ir irgi norės pradėti, bet galvoja, nėra pinigų, nieko nepažįstų, man neduoda nemokam. Ir aš padariau tokį dalyką, taip ir pradedame mes. Jo, pas kaimynus papiešimą eurų susirinkai, nu kaip, o jeigu sakot, nenori rizikuoti, tada verslas neim. Bet tikrai, jeigu pirko ir buvo patenkintas, tai eikit pas juos. Jo, atsilipimo prašykit, su atsilipimo eikit kur nors į kitas įmonės. Reikalaukit atsilipimo. Ir rekomendacijų taip pat reikalaukit. O gerai, pats išnaudoji šitą vat, įrankį, rekomendacijas ir atsilipimo prašymą savo veiklose, ar matai tame kažkokio tokio pridėtinės daug vertės? Ne, nematau. Aš nemėgstu švogerių. Aš nemėgstu, aš iš jis prieš, aš savo... Bet čia social approval, čia online, nėra, žinai... švogeris, čia, žinai, savo credibility rodai, kad, nu, tai būtų patikimas, tavim, kiti tiki. Aš suprantu, kad tai yra Martina, aš suprantu, bet, žinai, nu, aš dabar, žinai, aš sutinku, bet jeigu paklausiat, tai atsakau. Aš naudoju vienintelę, tai yra atsilipimai, nu, kas mano, vat, mokymų tema, jūs žinot, kad aš turiu, ne, iš mokyklą, ten mokymų knygas, tai ten naudoju, kiek yra kažkiek. Nu, dažniausiai tai yra maniškiai naudoja kaip komanda, kad padėti savo padaryti pardavimus. Supranta, tai jeigu yra atsiliepimų, jie gali įdėti juos, parodyti, žiūrėk, nu, verta pirkti, nes matai, va, yra atsiliepimų. Ir jie tai daro. Ir tiesiog, aš ne. Aš nemėgstu švogerių, bet dėja, aišku, nu, per pažintis darai. Dėja. Ir kuo aukščiau, to svarbesnė rekomendacija. Bet aš kalbu dabar ne apie verslą ir ne apie klientų paiešką, ne einu į šoną, ne, čia apie investicijų, taip. Galima pičius ten organizuoti, daryti, bet užsiknysi. Tiesiog užsiknysi juos ten siuntinėti visiems. Reikia kontaktų, nes nu, didžiulis rautas žmonių, visi, kas netingi siūlo. Tai, o verslo paieškoja, taip, taip, žinai, kodėl aš nemėgstu švogerio? Nu, švogerio to taisyklė tokia, žinai, žinot, toks, švogerio. Draugelis, tai nupirksiu, savo pritrauksiu. Pažydinėja visus ekonomikos dėsnius ir visą verslumo principą. Kodėl? Perka ne geriausią produktą, o iš savo ar kažkokią. Tai, tai yra, man dėl to nepatinka. Ai, nupirksiu pa šitą, geras blogas. Va tai prastuminėja projektus, kas vyksta ir politikų, ir daug kur. Laimi negeriau. Bet personal brandingas tada iškraipo irgi rinką. Taip. Bet jau geniau, nėra tai, kad tarkim, tie, aš bent esu girdėjęs, kad, nu, žydas, tarkim, ne, žydų verslai kodėl klestėjo, nes žmogus jis dar pirkdavo savo, jis jūs toliau, bet jis tiek pirks į savo, nes, nu, savo savam padeda. Tai nėra, kad, nu, tai... Ne, ne, pas jūs kitoks principas, ne, ne. Pas jūs šeimos verslo. Šiaip vienintelis verslai, jo, organizacijos nenukenčia niekada per krizės, tai yra šeimos. Ir jos ant 300 metų, 400, čia yra viskai kitoks dalykas. Tai be abejo, jeigu mes šeima, nu, tai negi aš bėgsiu pas kažką kitą per, tai čia yra palaikymas tas.
Tai čia tokie principai. Jo, jie vis tiek į vieną tikslą kalą, bet pas vieną, ten, žinau, bankas, pas kitą gamyklą, ja, ir aišku, jie iš vieną tikslą turi kažką kurti. Tai jie palaiko. Jie iš karto susitarė, kas ką darys. Tai čia nėra švogerystė. Kur tu, a, draugelis, tai pas tave paimsiu. Nu, tu man fainesnis. Neanalizuodamas produktą, paslaugos tiesiog. Ir todėl pralaimi. Ir todėl aš nemėgstu viso šito pasitikėjimo. Kur man irgi kas nors klausė, Evgenijau, ar galima jumis pasitikėti? Nu, kažkur tai Facebook'e aš parašiau. Tai jeigu aš pasakysiu, kad galima, tai jūs ir pasitikėsit. Sako, nu taip. O taip, sužlugdo žmonių gyvenimus, suprantat? Nu, vat, tai yra blogiausia, kas gali būti. Turi žmogus turėti... Bet čia gal žodis, gal vat, ką reiškia žodis versle, žinai? Žodžio jėga. Nežinau. Ok, mes užsitėsim kaip visą laik su tavim, žinok, ir įdomu, nežinau, vat, ką turi dabar artimiausių metų ar išmokymų, kur tave galima rasti, minėjai, kad liktais, jeigu dabar kas žiūrėjo mūsų visą laivą ir jiem kilo geneli mintis, jie gali vis dėlto tave pakalbinti, ne? Tu be abejo, tai aišku, galit rašyti Facebook'e, galit surast mane kažkur parašyti, kad turit idėją, bet sako, nereikia, žinot, nereikia bijoti, kad jūs nežinote, kaip žiūrėti milijoną. Nes jeigu žinotumėt, jūs dirbtumėt, bet būkit, tiesiog išanalizuokite maksimaliai pačius paprasčiausius dalykus, o ne tai, kad aš turiu idėją ten pardavinėti elektro dviračius. Nu, bet man super kažkoks kitas pasiūlymas, nu žinot, kaip būna, nu, kaip komedijoje. Tiesiog analizuokit rinką, kokios tikimybės, ką galit, ką mokat, kokią kompetenciją, ką darėkit iš šiol. Nu žinot, paprastai, žmogiškai, parašykite, aš atsiliepiu ir padedu. Aš padedu, va dabar, tarkim, va, padedu vienam irgi mokiniu, va, foto.lt mes darom. Tai jau dabar didžiausia yra fotografo visų platforma. Bus vienintelė didžiausia Lietuvų platforma. Viskas. Jinai jau dabar. Ne, va, niša. Nėra tokios. Vat kaip autopliusas, o dabar bus visų fotografų. Tai yra tie registruojasi ir taip pat jums nereikės. Norit fotografo, kam vestuviam automobiliam verslo kažkam, išeinat fotopo, įsirinkat pagal kainą, miestą, ką tik norit. Viskas. Va, daro 200 metų jau. Jau siūlėsi reklamą. Sako, kiek reklamą kainuoja. Jau prašo, kad viskas. Bet jam reikia... Rekomenduočiau visiems, kas žiūrit, pasidomėkit Evgenijaus bendruomenę, ką jie daro, jie tikrai yra nemaži. Mokymais. Jie daug dalinasi informaciją, kas yra svarbiausia, iš tikrųjų, kad duotum į priekį, o ne prašytum iš kart pinigų už tai. Taip. Tai dėkui tau, Evgenijau, kad prisijungi. Evgenijau, dar aš kaip pasinį klausimą. Aš atsimenu, tu darydavai anksčiau laivus kasdien ir ten labai daug. Kiek esi padaręs laivų? Kovai, kiek tau reikės dar? Nu, aš padarau, nu, žinai, kaip ir aš kažkada skaičiavau. Nu, maždaug, pas mane dabar 2600 spam video įrašytų YouTube yra, bet aš nu, atvirus laikau 650. Pas mane... Teistinių mano mokymų, kurie, žinot, kaina prasideda nuo 200 teistinių, ne, iki 2000, 19, nežinau, dar nežiūrėjau, 18 baigė 900 tam žmonių. Tai reiškia, nu, tiesiog aš monstras, ne, nes jau einu, tai einu į rinką, ne. Toliau, nu, tiesiog aš pasakau, kad suprastumėt, kad jeigu kažkas nori ir galvoja, va, tai pakalbėsim kaip šitie berniukai, ne, ir taip uždirbsim babkių, taip, visiškai gali tai pakalbėti ir uždirbti, bet tai reikia tik padaryti labai daug. Postų maždaug, postų, jeigu skaičiuoti laiškus bazėjai, Facebookas, LinkedInas, Instagramas, YouTube'as, visą tai, per metus apie 600 štukų kažkur išeina, va, tai siunčiam. Tiesiog. Nes, nu, čia skaičiuojant tos visus siuntimus, ne taip, kad tai yra įeina ir kad pats žmogus gauna, ne, tarkim, galbūt per savaitę. Tai va, tokie skaičiai. Wow. Jo, tai tokie skaičiai. Wow, mums dar daug daryti reikės. Nu, tai jums lengviau, jūs greičiau viską pasieksit, nes nu, yra kas nu, tą kelią jo padarys, jūs galit pakviesti, paklaus mane, aš visada palaikau visus, kurie kūrė. Žinot, kūrė, vat jūs kūrė. Yra, kur greuna, jo, tarkim, kaip greuti? Nu, tai apkalbinėt kitus. O kūrė, nėra kada kalbėti jums apie kitus. Jūs norite vat, gauti informacijos, panaudoti, sukurti, padaryti, toliau, jo. O toliau turi dar perteklių energijos, dar ir dalinatės. Tai čia, nu... Ne, aš toks pat. Man taip. Gražiai apibendrinai. Dėkui tau, kad prisijungiai. Dėkui. Ačiū. Šiandien tiek jums norėjom papasakoti. Iki kitų kartų, kitų ketvirtadienių. Iki sekančio. Ačiū gerai. Jums. Ačiū, draugai. Jo, buvo smagu. Ate. Viso. Dar nespėjau paspausti, bet Evgenijus pabėgo. Tai ačiū jums, žiūrovai.